Top Sport, Top Sport. Top Sport казино, лошимо автомати. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Sveiki draugai, čia laida Nesiaukite. Ačiū labai, kad mus žiūrite. Jeigu patinka tai, ką mes darome, subscribe'ykite mus. O šiandien laidoje žiūrėkite. Šiaip buvo klausokas vienas atsigėrus. Šitam, kažkaip garažė tūsino. Bet namie garažė, žinai, kaip tarp stavais gyveni. Aha. Ir apsinuodė. Nu, papirma. Palauk, tai nevairuoji, ne? Ne. A, matas, matas. Ir šiandien mes tau turime dovanų. Tai yra vasariniai Volkswagen kilimėliai. Beveik nevokti. Ačiū. O buvau pafilmuot. Ir jau po visko. Žodžiu, po visos tos dienos. Su kilimais problemų dabar. Nu, aš pastebiu, nes aš įlipu pas kitus į mašiną. Nėra kilimų. Ir nėra kilimų. Na. Pas mus yra kilimas. Aha. Uždedi ant stogo. Ir kažkaip ten nudažai, nulakoji ir nuėmė tas staltės. Ir tas staltės lieka išdažymas toks. O. Yeah. Gerai čia išdaužė. Ir tam, kad būtų lengvesnė, yra prašom. Aš dabar prisnygė. Ir, bet yra iš vieno arba iš kito? Ai, vienas? Galite rinktis. Šitas. Gerai. Mano tada bus šitas. Ir? Nu ir kaposimės. Kad sukupsuot. Per mažas šitas. Nu? Pojus ir ponai, o dabar mes norėtume padėkoti mūsų laidos draugams geradovana.lt. Artėja kalėdos ir jeigu nenorite likti niekšu, kuris savo šeimai paskutinę dieną perka dovanas degalinėje, tai užeikite į geradovana.lt ir išsirinkite pačią geriausią dovaną. O beje, jeigu užeisite ar tai į geradovana.lt, ar tai jų fizinę parduotuvę, jūs galite ieškoti dienos dovanos ir gauti didžiulę, pridžiulę nuolaidą tai dovanai. Ir nesvarbu, ką jūs pasirinksite, ar tai būtų važiavimas su Lamborghiniu, ar viešbutis, ar degustacija, ar oro balionų skrydį, žodžiu, jie turi 2700 virš skirtingų dovanų, todėl net iš rankiausias tikrai išsirinks patį geriausią variantą. Užeikite į geradovana.lt ir nebūkite niekšai, dovanokite savo mylimiems žmonėms dovanas. Čia sveikinatės kaip nors? Ne, nesveikinamės. Nes jau prieš tai sveikinamės. Jo, mes tokie, mes pas kaip normalų žmonės. Pas mus niekada nebūna pradžios, kad galima būtų sumontuoti. Tai tu gyvenai Žirmūnuose ir ir pas tave atėjo žmogus su peiliu. Jo, ten turbūt šiaip Žirmūnuose vieni ilgesnių laikų tokių buvo ir baisesnių. Bet palažgoju, kodėl su peiliu atėjo, jo, tai vieną kartą. Kodėl žmogus atėjo su peiliu? Druskos pasiskolinti. Tai buvo, jo, pala pradžiai, kad gal vieną kartą jau mes buvom užtūsinę, jau kad tikrai triukšmavom, gal ten daužė radiatorius kažkas, bet esmė, kad jis net ne iš tos pačios laiptinės, iš kitos. Po to antras kartas buvo, kad nesuprantu, sėdžiu prie kompo, dirbu, montuoju video, skambina kažkas į duris, galvoju, kažkai, žinai, žiūriu kažkoks tipo senis, nu gerai, atidarau šiam tos duris, sako, kažkai per triukšmas, tipo. Nesuprantu, tipo, nes ten 4-5 vakaro, tipo, kur iš esmės net galėtum triukšmauti. Taip. Sakau, nežinau, gal čia montuoju video, gal subas kažkaip jums jaučiasi, o jis toks rusas, tipo, kas tas subas, parodyk man tas subas. Nu nieko, ten neapsipykom, bet sakau, nesvaik, žinai, viskas. Nu ir po to buvo trečias kartas, kad, nu, vėl jau biškų patrikšmamą jau vakare, vėl kažkas skambina, žiūrim, tas pats to, bet jau su peiliu. Wow. Sako, daryki duris, ką jūs bijot. Nu, žinai, aišku. Ne, nebijom, tu su peiliu. Jo, tai gavos, kad jau mes jam kvietėm policiją, tai kažkurį ten kitą kartą pagaliau atvažiavo policija, jį susirado. Ir gavos, kad mūsų pusė iš tikro pareigūnai buvo, nes jis tada jau angeliukas buvo apsimetę, sako, čia pas mus čia tūsai, baisu, kas čia viską, bet mato pareigūnai, kad jis ten
visiškai neadekvatus. Mato, kad meluoja. Nu jo, ir toks, nu ir gerai, mes surašėm ant jo ten iš tikro. Bet irgi kažkaip baisu buvo, nes žinom, kad jis neturi ką prarast. Kad dabar jis lauks prie laiptinės apačioje. Oh, shit. Ten buvo toks mūdas, kad taip, išeisim į lauką, tikrai nudurs. Tai porą dienų tikrai baisoka buvo, po to... realiai... O taip pats negalvoji, kad taip galima įsigyti ką nors? Su mano gyvenimu, iš tikrųjų, jeigu įsigytum kažką, tai... Man, aš galiu nieko nedaryti ir prisidirbsiu tai. Tai gerai. O tu vienas iš tų čivako, kur gali atsitikti bet kam, bet atsitinka tau? Galiam, aš tai taip, žinok, visada sakau, kad ir dabar čia kas buvo, kad jau atrodo stengęs, kuo viską paprasčiau, geriau padaryti ir sek, viskas eina savo, vėl žiauriai blogai gavus. Tai ten, žmogus tai, linkęs nusikalsti, jo, tai yra vadinama. Tai ten baigęs taip, kad tiesiog mano mašinai padangas visas propiovė ir draugo mašinai irgi visas padangas propiovė. Nu ir... O tai jūs jį pridavėt policijai, kad nors įrodėt, ar ne? Ne, tiesiog jam ten uždraudė artintis iki mūsų buto. Jūs gavote restraining order? Jo, ir tipo, jeigu jis dar kartą ateitų, tai jį ten uždarytų, man atrodo, gal 3 mėnesiams kažkas stovė. Tai visai, tai iš esmės gal net ir norėjom, kad dar kartą ateitų, nes įdomu, kaip po to vystysis. Bet baigės to, kad papjaustė padangas ir ten jau niekas nieko, susitvarkiam patys. Ir... Fantastika. Visiškai rajoninė romantika. Na, žmonai. Geras. Vat aš pavyzdžiui, palauk, aš dabar galvoju, aš man atrodo peilio net nesu matęs, taip, va, tai vat kad. Bet, nu, bet ten aš... virtuvinis toks, nu tai, ne kažkoks. Jo, bet šiaip žinai, taip, pavyzdžiui, aš nesu matęs. Nors iš visų savo pažįstamų, kurie kad nors yra padurti, tai visi sako tą patį, kad jeigu pamatėjai peilį, tu jo negausi. Taip, visi absoliučiai, kurie buvo kad nors padurti, visi sako, kad peilio niekada nematė. Tipo, jeigu tau rodo peilį, vadinasi, nori pagazdinti, o jeigu jau logiškai nori padurti, tai jau tu peilio nepamatysi, jisai kažkaip tai. Nes yra buvę ten, Jėzus, visokių tusovkių, tenais, pavyzdžiui, vienas iš hebras draugas, kažkur tai tenais tūsino, licėjaus tūsas buvo ir kažkas tai atėjo, žinai, kur visą laiką būna. Kažkoksai tai ateina pašalinis ateivis ir kažkaip kažkas susižodžiavo. Šiūri kažkas šlapia. Ant streso nepajautė. Pala, man buvo mokykla, aš dabar prisimenu, kad buvo peilis irgi ištrauktas. Bet, vienu žodžiu, mūsų 2 mokyklos susijungė. Simono Daukanto ir Ąžuolo gimnazijos. Mm. Girdėta kažkas ar ne? Simono Daukanto, tai aš žinau, yra... yra dabar prie Seimo netori gimnazija. Vienu žodžiu, buvo tie laikai, kai aš mokiau, susijungė tos 2 mokyklos. O ta, nes, Simono Daukanto, tai kaip yra tokia prestižinė. Jo, o ta Ąžuolo tokia, kur ten, nu, jau, ten galegas buvo ir, nežinau, gal tiesiog ar nusipirko tą pastatą, ar kaip, žinai, tais laikais nieks nesidomi tokiais dalykais. Bet esmė, kad tie ąžuoliečiai vis tiek sako, mes toliau rašysim, taip, ant susinių Ąžuolo mokyklą, mes čia nenorim jungtis su jumis. Mano žemė. Ir buvo tokie biši kivirčiai ir kažkaip susimušė 2. Vienas iš Ąžuolo, vienas iš Daukanto. Nu, ten vieną palaiko, vieną kitą, bet kai tas žalietis išsitraukė peilį, tai visi tiesiog tą sulupo, kur išsitraukė peilį. Geras. Nu, nes jis suprato, kad jau čia... Išsitraukė peilį. Bet šiaip irgi, pagal geri laikai buvo, nes čia prie mokytojų kambario tiesiog. Tai buvo ne šiaip kažkur, tai per pertrauką. Nice. Man tai iš viso keista, kas turi tau blogai būti su galva, kad tu trauktumės į peilį, taigi čia iš karto, nu... Ne, tai gal kaip tu sakai, tik pagazinti. Bet vis tiek tai yra fucking peilis. Turi peilį. Jeigu tu nešiojasi peilį, tai vadinasi, tu esi visiškai psichiškai nestabilus. Oi, tai čia manau tokiu daug, net ir be peilio. Klausyk, tu dabar važinėjai kuo? Dabar tai labai esu dėkingas, kad mane pavežė draugė, tai džiaugiuosi. O šiaip su paspirtuku važinėjau. Bet aš irgi su paspirtuku, bet dabar užsnygo jau ir viskas. Dar nebandžiau normaliai per sniegą varyti. Paspirtukams šakės, tu turi dabar jau naudojasi taksi paslaugomis? Tai vat, iš vis galvojau iš principo, čia man 4 mėnesių matėme teisę, sakau iš principo, nu nevarysiu nei kartus taksi. Arba nueisiu peškom, arba kažkas paveš, arba su paspirtuku varysiu. Aha. Bet jau taip gavosi, kad tikrai ten reikėjo porą kartų kažkur skubėti, nu, reikia kviestis ten tą taksą, arba ten iš ofiso reikia namo vėlai grįžti, nu, reikia kviestis tą taksą, tai vat. Pirmą kartą įsirašiau takso apps'ą. Per visą gyvenimą. All right. Tačiau galvoju, kaip seniau aš varinėjau. Labai gerai, kad koks draugelis taip, paimdavo taksą ir tenai. Bet takso ar pavežėjau? Tai nežinau, ten... Nu ką, Bolto, o Uber? Nu jo, tai kas čia skaitas? Boltas pavežėjai. Nu, tai pavežėjai. Aha. Čia lietuviškas gražus žodis. Man žiauriai patinka
Man žiauriai patinka važinėti su taksu. Man iš viso viešuoju transportu labai patinka važiuoti, dėl to, kad nais tu susitinki personažų, kurių šiaip nesusitiktum gyvenime. Pavyzdžiui, su Bolto ir ypač tie, kurie mėgsta kalbėti. Oi, kaip įdomu būna. Kartais aš neturiu nuotaikos kalbėtis, bet kartais tu ten susitinki Jehovos liudytojų. Susitinki, pavyzdžiui, neseniai važiavau su vienu čiuvaku, kuris teigia, kad yra ten kažkoksai tai kunigaikštis ir jisai Amerikoje turi dealershipus 3 merso ir čia į Lietuvą grįžo, kad jisai tą užutrakio dvarą padovanojo Lietuvai, ten, nu, žodžiu, va toksai, ir vairuoja Boltą. Labai daug nuėjęs. Vat savo malonumą jisai vairuoja Boltą. Tu susitinki personažų? Man, aišku, būna tas momentas, kai jeigu vat, jau paėmiau čia tą taksą kelis kartus, tai tikrai nesinori kalbėti, bet buvo vat, vienas tas toks nuotykis, kur dar buvau nusipirkęs naują kompą, brangų tikrai, ir reik su taksu važiuoti. Nu, bet, nu, ta prasme, žinai, čia nebaisu, šiais laikais čia viskas taip. Normalu. Nu, okei, laukiu aš to takso prie ofiso. Ir dar pasiėmiau tą ekonomą, ar kaip jis vadinasi, tipo. Taip, taip. Ir, bet pirmą kartą nežinau, kuo jie čia skiriasi iš tikrųjų, bet dabar jau kaip suprantu, kad ten toks prastesnis pažiūrė. Labiau gyvulinis vagonas. Toks, nu, paprastas variantas, eko. Ir žiūriu, priusas pažiūrėsiu, Olefo. Ne, škoda, tai va, ten mes nekia, čia iš vis kažkas sena škoda. Aha. Nei ten elektra, nei kas, tipo. Ir žiūriu, kad jis labai jau taip blaškas kažkur ne ten, bet žiūriu, gerai, atvažiavo mano gatvė, važiavo, ir nu, aš girdžiu iš garso, kad jis visiškai net nežada lėtint, nu ir pralėkė, bet kokio greičio. Ir pas mane 1%, galvoju, jam ten skambinti, dar ką daryti, bet išsikrausti vėl, nebesusišnikėsiu. Tada dar policijos furgoniukas važiuoja, ant migalkių apsisuka, paskui jį. Galvoju, lema, mano taksas susims, kaip namo grįžt, dar telefonu išsikraus, bet pasirodo, policija nusuko kitur, o tas stovi. Nežinau, aš 400 metrų toliau. Aš laukiu. Gerai, atvažiuoju prie manęs, įsėdu. Nu ir ten tas toks standartinis senis, kurio istorija, kad jis čia dirbo 20 metų taksų, viskai žino, bet sako, į tą navigaciją aukštinkom žiūri, sako, davai, tu man geriau saky, kur važiuoti, nieko šiandien nesigaudu. Sako, čia išgėręs, nesupras. Tada biškai aš taip pasimečiu, nes nežinai jo, tai kas būsinas, gal jis iš tikrųjų yra išgėręs dabar. Ir bando tą nuslėpti. Ir ten pas mane, jeigu Lazdinėlius teko, kada važiuoti, ten yra tokia šildomi gatvė, kur žiauri tokia tamsi, neapšviesta, irgi tokia skėčia, žinai, ir aš tačiai jau istorijas pats savo kuriu, kad jis dabar su to škodu, tai mane nuvešu, aš kompą tiesiog dar dėžiai užsipakavęs visiškai naujo. Nuims viską iš manęs. Bet jie, bet aš taip, pavyzdžiui, tokių baimių neturiu, dėl to, kad juosgi labai lengva, jiegi registruojami yra, tai, tu prasme, bus labai lengva jį Nu, matai, aš nesusidūrėsiu. Iš kitos pusės, jeigu tavo kompas brangesnis už jo škodą, tai galimai tu turėsi tik tai gerą istoriją ir nuosprendi, kad jisai pavogė. Nu, pliusas, kad dar tik naujas kompas, tai bent jau medžiagos, kas tai nėra komprimituojančias. Okay. O tu palauk, o ką tu vairavai prieš, nes tu daug mašinų vairuoji. Jo, šiaip net... Tu neturi, tu esi mašinų bomžas, tu neturi nuolatinės mašinos. Bet aš sakau, čia pliusas, nes tu išbandai. Labai daug mašinų, tai žinai, kuri ten gera. O tavo kokia buvo pirma pati mašina? Pirma normali, turbūt antras golfas. Antras golfas. Bet šiaip linksmas automobilis. Tai golfas... Bet paprastas. Golfas iš viso yra, tipo, žiauriai. Žinai, kur yra dvi mašinos, kurios susilaukia kritikos ne, tokios nepagristos. Tai golfas ir BMS'as. Bet tais laikais BMS'o buvo sunku labai pirkti. Tai, bet pirma mašina buvo huligankė. Huligankė, bet buvo man iš vis 17 metų. Ten broliui irgi kartu mes su mašinam užsiemam dar mažiau. Ir gavos, kad kažkaip dar patys daug ko neužsiemėm, labai daug ten pinigų sukišom, kad tą mašiną ten pasitobulint. Ir kai pardavinėjom, sako tie, nes nusprendėm parduoti, nes šiaip brangiai tą mašiną gavos ir ten neturim dar supratimo. Perka žmonės, sako, tai gerai, važiuojam į regitrą, o aš nei teisų nieko neturiu. Sako, tai gal jūs pavairuokit kitos regitrą, tai kaip jūs, ką čia vaikai parduodat jūs tą mašiną, bet ten realiai mūsų buvo. Ir tada jie sako, gal jūs pradėkit nuo golfų. Bet jie čia kaip ant bairio pasakė, bet to, va, ta pirma jau tokia normali mašina, kurių legaliai važinėjau, tai golfas buvo. O ką jūs tuninat toje BMK'e? Tai va, ten viskas blogai buvo. Marozų tuningas, kur reikia bakelį, kad kuo garsiau bauptų uždėti, reikia lempas nulakuoti, jodai galinės, kur ten po to... Dar man atrodo, dar spėjom nuvalyti tą laką kažkurio momentu, kur jau biškiai atėjo tas protus. Tai čia nėra gerai. Aš tai, mano vienas draugas, tai jisai buvo sugalvojęs užsitiuninti Ford Mondeo universalą.
Ir internete jisai rado, kad pasirodo pasaulyje egzistuoja gal 3 Ford Mondeo, kurie buvo užtuninti kažką tai, bet jisai sugebėjo iš stiklo pluošto pats bamperius išsilieti. Nu, žodžiu, jisai fantastiškas rankas turėjo ir dar turi jisai dabar kažkokius. Ta Mondeo turi? Ar ne, rankas? Ne, jisai rankas dar vis turi, rankas, Mondeo jau ko gero nebe, bet jisai tenais viską pats ir man atrodo, o jo buvo tikslas, kad jisai galėtų užsitiuninti mašiną ir tada važinėti pro savo buvusius bobos namų. Ir kad jinai pavydės, nes su užtiuninta Mondeo važinėjo. Bet čia 2000-ieji kokie tie laikai. Jep, jep, čia 2002 kokie metai, aš sakyčiau. Ne, aš ten turiu, atsimenu dar kažkaip moderną, nemoderną, visokių nuotraukų, ten vaikas prisidaręs jo, irgi ten svajojo iš tikrųjų apie tos bumpers, bet gerai, kad jau kai paaugau, baigėsi jau tų bamperių era. O bamperių dabar niekas nebedaro? Daro, bet jau kaip, su skoniu. Kaip tuningo. Tokių drakonų nebedaro. Ne, yra drakonų. Kas daro, ne, dar gali rasti tikrai. Nu, blemba ten, žinai. Jeigu dar žmonės visokius Facebook'e laivus daro ir ten vaikus atėmam per tą laivą, tai tikrai ir bamperius daro. Pats geriausiai. Ogi buvo kažkada tai savam kampe. Tas Facebook'e yra grupė, jo, savas kampas. Ne, nesu toj grupė, bet esu girdėjęs. Milijonas žmonių. O. Ne milijonas, bet prasme, aš perkelti neprasme, sakau, kad labai daug. Ai, nu čia kaip mitinguose. Tai visi žmonės. Ir tenais realiai buvo vienas čiubakas, kuris pasikorė tiesioginėme eteryje. Ant durų. Bam, bam, bam. Pažiūrėt, kas bus. Galvoju, o ko... Lemba, įdomu, pasikarčiau, nepasikarčiau. Lemba. Tai įsivaizduok, ant kiek dėmesio žmogų reikėjo. Bet yra iš tų grupių vienas, kaip aš vadinu, geriausias podcastas, nes yra iš Anglijos. YouTube'e kažką ten užvadinus emigrantas, Anglija avarija. Randi, kur bičiukas šiaip sėdi bamsą, geria alų ten ir streamina. Ten Facebook ar kažkur ten 20-30 minučių. Ir policija atvaro. How's live stream going, mate? Kur šitoj mašinai viską galima rasti. Ten koks ištraukia to ir už sekundas. Ten žiauri geras. Čia kaip kad buvo ta laida America's Dumbest Criminals. Jo. Tai šičia yra Lithuania Dumbest Criminals. Žiauri, ir po tais dingsta pasaitės vėl atsiranda, vėl laivą daro. O matai, kuris nusirašo dar su mašina per laivą. Ne. Stulpa, nes yra antra dalis. Kuris ten reikia pašėrinkti, ten vos nei savas kampas, nes mane užblokavo. Važiuoju ir viskas per laivą tiesiai į stulbą ten, susivarto juodas ekranas. Ai, už ką man taip gyvenimas? Kur pats gėrė, pats nusirašė, už ką jam taip gyvenimas? Oh, shit. Bet labai linksma, toks pažiūrėt. Jo, manom, tarp kitko sumašinom, bet viena laida, kurią aš visą laiką, ir dabar nesiniai, kaip tik žiūrėjau YouTube'e, buvo kažkoksai tai tenais apžvalga apie Pimp My Ride. Lietuviška? Ne, buvo ir lietuviškas. Buvo lietuviškas, sesis vedė. O, shit, teisingai. Nelabai daug aš ten įsigilinęs, bet girdėjau. Shit, teisingai, sesis bandė būti lietuviškasis egzibitas. Turbūt vienas epizodas šiandien. Nu, kur pat savo mašiną užsitvinina. Tai turbūt ten tas draugelis su Mondeo geriau pavarės iš tikrųjų yra, negu lietuviškas Pimp My Ride. Bet aš net neprisimenu, žinok, ne vienos serijos lietuviško Pimp My Ride. Bet aš tikrai žiūrėjau dabar vat YouTube'e apie Pimp My Ride amerikonišką. Ir tenais kaip tik buvo pasakojo, kaip tenais tas mašinas užtiunindavo ir kaip jos visos buvo šūdo gabalas, nes buvo visiškai... Koks yra terminas, kai yra užtiuninta, bet neturi nieko pakapotų? Yra kažkas, tai man atrodo, terminas. Nu, žodžiu. Nėra visiškai. Tai, nežinau, gal ir yra. Tai tenais jie tipo užtiundavo, pridėdavo dalykų visokių ir ten valandas kartodavo, prodiuseriai liepdavo kartoti tą, kai ateina ir pamato mašiną ir tipo per mažai džiaugiesi. Oh, shit, shit. Dar per mažai džiaugiesi. Valandas. Na, sunku jie konceptą iš tikrųjų pasiėmė tokį, nes šiaip, kai truputį bent gaudysi mašinas, nu, blemba, ten gerai kažką padaryti, tai, nu, ir šiaip kainuoja vis pirma biudžetas, blemkoks, kad va, jeigu ir variklį daryti tą. Bet tai Amerikonija. O ten kažkaip girdėjau, kad jie ten, jo, bet dar kažkaip išimdavo po to viską ten dar pusę, ar negirdėjai to? Kažkaip yra, gali būti, kad išimdavo, aš nenustepčiau visiškai. Jo. Bet, nu, tai tu įsivaizduok, jeigu jie įdeda į mašiną grilį ten, arba...
Žinai, ir dar jokinga, kad paėmė žmogaus, kur ten, nu, istorija būna, kad jo čia vienintelė mašina žiauriai sunkiai gyvena ir jam ten vienintelis transportas į darbą ir jam sugadina tą mašiną, tai prideda grilius, nebegali naudotis mašiną. Taip, taip, nes, nu, viskas, tipo, jinai A pasidaro žiauriai sunki, B variklio jie vis tiek neliečia. Techa reikia praeiti. Techa reikia praeiti, niup. Ką čia prisidėjo? Lempose ten muzikytė daužos visi. O tu pats, tu labiau performanso, ne, užsiemi, tipo, mašinų? Kažkiek, išmanau daug ką vis tiek neužsiemi, nereikia apsimest, kad visų ten galų meistras esi. Bet šiaip turbūt viską ir pradėjau, kad įdomu, nėra, kad aš esu car guy, visi galvoja, kad car guy esi. Kad aš galvoju, kad tu car guy. Nes taip gal atrodo iš šono, iš viso feedo, iš visko, bet iš tikrųjų visas įdomumas yra su to mašinu vat, važinėt, nesąmonės daryt, ten jas tvarkyti, nu, kam gali būti įdomu. Nes šiaip labai gerai, kad vat, brolis buvo, nu, ten, kartu mes su juo pradėjom, vis ten, nežinau iš kur iš tikro, nes tiek aš ten savo mokslis, tiek jis, bet nu, žiauri gabus žmogus. Dabar turi verslą Vokietijoje, ten irgi su automobiliais. Aš mačiau dabar paskutinį, kur tu buvai įsimetęs, kur jisai Teslužę, ne, pasiėmė. Jo, tai vat visiškai nauja Tesla iš salono, dvi Teslas iš salono nupirko ir trasai darys nuomai. Tai turi gal ten 20-30 mašinų nuomai. Jis pats jie subildina nuo nulio su komanda ir nuomoja tiesiog į Nürburgringą, ten viena turbūt tokia žymiausių trasų pasaulį. Mm. Tai važiuoja ten iš viso pasaulio, šiaip turistai, užsičekint vos, nevažiuoja ir sportininkai pasivažinėt. Aš ten yra buvo irgi tokių, kad atvažiuoja zietis, išsinuomoja mechaną ir su dešinio kojo bando sankabą išmint. Tai visokių ten būna tokių veikėjų. Geras. Tai va, bet linksmiausia yra kažką veikti su automobiliais. Tai va, nuo to ir prasidėjo, kad visų pirma mieste visokie laksimai, driftinimai buvo. Nuo to tik ir susikabinau ir pradėjau ir filmuoti. Iš viso tas ir atsirado, net aš negalvojau, kad iš viso noriu be films, kad daryt kažką dėl kažkokio ryčio, kažkokių ten laikų, kažko. Tiesiog aš pažiūrėjau, kad mieste žmonės važinėja, bet niekas nei fotkina, nei filmo, galvoju, reikia nufilmuoti šiaip, pažiūrės kiti. Nes po įdomus dalykai. O Vilniuje dar vis vyksta, pavyzdžiui, gatvės lenktynės, naktinės? Vyksta, bet tiesiog kiekvienas savo gal. Nes jeigu tu čia kažką įdėsi, va, nufilmavom su traktoriaus ratais, kad pravažiavom. Ir... Ne, kad savo, aš sakau tiesiog, kad ar vyksta, labai, nes aš labai, prisimenu, ne, kad kažkada tai būdavo. Ir aš prisimenu, būdavo, pavyzdžiui, motorų gatvėje dragai, kai visi susirinkdavo tenais ir... Kažkur prie oro uosto, ne? Jo, ten, bet aš ten nesu buvęs, nes labiau su driftu, esu dar prie Vilono buvęs, nes ir prie Vilono draguodavo, nes ten ant viduko galiu apsisukti ir vėl ten atvažiuoti. Prie kur? Vilono. Vėlbis. Kaip jis vadinis? Kas, blėt, sako Vilono? Kaip vadinis? Vilonas. Nu, aš sakau tai. Nesąmonė, bet kaip tu gali vadinti Vilonu? Ne, palaikim, tai Vilonas? Nu, nuo senų buvo Vilonas. Nu, tai aš biškai jaunesnis. Mūsų kartą. Bip, tu jaunesnis. Galvoju, gal nėra tokio iš visų viešbučių. Ai, esu ten buvęs bendrai. Dabar yra Vilnius Grand Resort. Ir tenais buvo apsistojęs Lady Gaga ir Filipas Kirkorovas. Stipriai. Nu, aš ten filmavau, bet ne tą pačią dieną. Ne tą pačią, nesusitikai Lady Gaga? Filmau golfo kažkokį, kažką ten pažaidimą. Yes. Išsikrovė kamerą, ar tai užstrigo. Ir tada aš jiems sakiau, kad einu iki mašinos baterijos ir tada važiuoju namo kitos kameros. Ok. Kuri tu turi, pavyzdžiui, savo mėgstamiausią jet mašiną, su kuria tu varėjai? Su kuria tu bandėsi? Turbūt. Kiek daugiausiai arklių tu turėjai po kapotų? Ne, bet šitas irgi, čia, žinok, va čia yra, va, turbūt, kai galvoju, kad car guy turėtų šitie įdomus dalykai būti, bet ne, dažniausiai būna, va, aš šiandien ryte dar nusipirkau mašiną iš tikro, per telefoną. Mm. Man, kaip sakiau, ketvirtadienį pasimsiu, nes nėra kada ir kažkas turi padėti mane paimti, tai aš su net nepravažiavęs, bet ten slyva, tiesiog už, nesakysiu kainas, nes po to VMI paskambins. Brangiai? Ne, pigiai. Tai va, tam esmė, kad kuo pigiau nusipirki, kuo didesnį šūdą, tuo linksmiau iš tikrųjų. Nes tada jį laužai, bamsas tam devintas tas toks. Ai, okei. Okay. Pitakas dabar, kur ten porą tūkstančių kainuoja. Slyva coinus, nebent teko girdėjo, kur ten visi investuoja. Slyva coinus. Nes kažkodėl ten nesuprasi, bet ten marozom kažkodėl ten... Šiaip tas slyva, nu, realiai porą štukų, bet būna slyvų ir ten po šešias štukas, po septynas, tai dėl to slyva koinas. Žiauriai prangsta, reikia dabar investuoti. Bet jo, kuo didesnį triperį nusipirkit, tai jis nei lūžta, ten, ta prasme, jam gali tepalų nepilt, gali ten antifrizo nepilt ir jis veiks.
ir viskas ten veiks ir, nu, taip. O čia yra dalykas, kad anksčiau mašinas gamindavo tokios, kad jos laikytų, o dabar jos yra numatytos garantiniam laikotarpiu. Ne, manau, kad yra tiesos, nes šiaip verslas tada, nes ne biznis, jeigu pas save nevažiuoja tvarkyti, neperka naujos mašinos. Mhm. Tai geriau imti seną mašiną? Geriau imti, jo, jeigu žiūrint, ten atsimenu ir tėvai, davai, čia tau paėmėm naują, tipo, iš salono, ten kokią nors Daivų Matiz su garantija. Daivų Matiz. Žinai, ten toks pavyzdys, nes pažiūrėk, čia ten nauja, ten centus kainuoja. Bet, sakyčiau, geriau seną gerą imti tada, daugiau komforto, ten. Tas pats BMW, Mersas. Tai dar palauk, galima nusipirkti naują Ladą. Ne, čia va čia blogai. Mano vienas iš mėgstamiausių video apie Ladą buvo, kaip Putinas yeah. nuvarė į gamyklą ir nesugebėjo atsidaryti yeah. bagažniko. Yeah, čia crazy. Čiuviš, kaip tu įsivaizduoji tos gamyklos direktorius, kur dabar? Tai jis kur? Jis darė laivą per Facebooką ir pasikorė. Kažkas panašaus. Man atrodo, dabar visai meškoms Sibirė dainuoja. Balabaikas. O Lada, kodėl bloga mašina? Labai puikia mašina. Neturiu patirties, negaliu iš tikrųjų sakyti. Buvo draugai Nivą nusipirkę. Tai... Bet jos labai rūdyja tenais ir labai... Ne, tai manau, ten net iki tiek diskusija nedaina, kad rūdyja, bet išvažiavo... Nespėjo rūdyti. Atsivienu, išvažiavo į mišką gal pirmą dieną ir... Sakau, kai aš už poros dienų sakau, tai kaip, žinai, varam, pavažinėsim, kažką, tai sako, ne, tai ir palikome ją miškė, tai sulūžo, užklimpa viskas. Tai... Rusiškas džipas. Ja. Ir kai tu, bet va, pavyzdžiui, kai tu žiūri rusiškas mašinas, o gali būt, kad tada mums ne visai reiktų jų bijoti, rusų, jeigu pas jos viskas ne. Taip klimsta. Klimsta ir lūžta. Gal nieks labai iš tikrųjų nebijo. Ar bijo? Aišku, kad bijo visi. Ne, o jie rodė peilį kažkokį, buvo išsitraukę ar ne? Čia klausimas. Buvo išsitraukę peilį. Buvo išsitraukę. Tai tada tik gazina. Bro. Reik mąstyti. Žvangina. Na, va čia. Nes jau būtų padarę ir dabar prisišnekėsim. O, nu gerai, tu tipo perki mašinas, ne? Tu turi reikalų su perekupais. Aš dabar labai mėgstu žiūrėti, kur būna Hebra, važiuoja tikrinti. Yeah. Ten yra pora kanalų, kur aš dabar jau seku, followinu. Kaip profesionalus tikrintojai, kai jie varo pas perekupus ir pradeda su jais kalbėtis. Ir tu kai perki, tu bendrauji su jais, tu žinai, kaip atsirinkti mašiną, ar perki tipo bet čia, let's see what happens. Bet čia būna kaip su bet kokiu žmogu, žinai, kur jau paskambini ir tu per ten porą sekundžių, žinai, ar jis debilas ar ne. Panašiai ir su mašinu, jau žinai, kad ten pasakojo kažką. Bet šiaip, pala, aš turiu gal jokingesnį, pala, aš dabar galvoju, nes tu mašinu tikrai daug buvo. Ai, nu buvo, va, tam pačiam broliui projektą pirkom ten sportui. Ir du kartus pirkom tą mašiną, nes vieną kartą, bet čia su Kaunu visada tai būna, jau važiuojam į Kauną, prie Kauno dar kartą skambins, kur mes jau prie Kauno, kur čia tiksliau ta mašina, jau parduot. Nu, plėt, gerai, tipo, grįžtam ir po to už dviejų savaičių vėl ta mašina yra pardavime, bet jau pas kitą žmogų, mes vėl skambinam, tai mes atvažiavom, nupirksim tą mašiną, ir ten be variklio, be salono, bet savam, bet su ratais galima. O kas per mašina? Huliganas. Mhm. Buvėm su senas 30, nuvažiuojam ir tiesiog ta mašina, absoliučiai be važiuoklės, be ratų tiesiog kėbulas. O sakė, galima parsitempti bus. Bet tas dar dokus parodė, tai ten tą vaiką buvo apgavę, ten irgi ne tos mašinos dokumentai, tai va tokių visokių istorijų buvo. Ne, no, šit, aš dabar mačiau paskutinį pas Dargį, man atrodo, kur agurko bamsą šarvuotą, kažkas tai nusipirko. Ir tenais rodė, jisai jau aišku, tenais yra palūžęs viską, bet tai yra vienetinis agurko bamsas. Na, esu visai, dar kažkas tą simaką kažkokį mačiau, kažkieno ten irgi rodė. Buvo iš vieno senio, kad pirkom ir... Ten, nežinau, kiek su mašinom susidūrė, bet jis vienodį ratą ant visų mašinų, bet jis sako, aš ant vieno ratą uždėjau tipo, iš medžio išpjovęs kažkokį adapterį, kad ratas susidėtų. Ką? Tai visiškai nesupravom, ten irgi pirko mašiną, varėm į Panevėžį, nes aš atsidarau skelbimų, žiūriu kažkokio sena Toyota, bet pagal aprašymą gali būti, kad žiauri retas modelis. Ir ten jau gal 12 nakties, ar aš brolis ten skambinam, tipo, bandom įtikinti, kad mes turim šiandien būtinai atvažiuoti ir apžiūrėti tą mašiną, nes jeigu ten gera mašina reikėjom, tai atvarom ten tą mašiną. Ir ten, nu, visiškas senolis, tipo, ir sako, va, tai va, paėmiau fanieros tokį gabalą, išpjovo apskritimą ir aš įdėjau tarp ratų ir stabdžių. Sako, nes man neužsidėjo.
Labai jokinga buvo. Bet čia nėra pats saugiausias variantas. Ne, čia yra gan blogai, nes šiaip, kaip buvo, ten gali užkaisti dar užsidegtas medis. Tai, bet mes tokiu dar medžiu grįžom ir man atrodo, gal net pardavėm iš tikrųjų dar kitam žmogui tą mašiną su pačiu medžiu. Ai ne, turiu aš vis dėlto garažį, net kaip atsiminimui pasilikęs. Medžio gabalą, tu gali pasidaryti kaip public enemy, pakabutį didžiulį. Tai būna, bet šiaip pasisengęs, nebendrausiu su žmonėm. Pardavinėt gal labiau užtinus. Pirkti, nes tu žinai, ką tu nori, arba ten pasiūlai kainą ar ne, ir eini savais keliais, bet kai tu nori kažką parduoti ir atvaro ir tu matai, kad nelabai ten jau gausis kažkas, bet vis tiek maloniai bendrauji, tai vis kažkaip, žinai, po to pripasakos, čia noriu pasikėlis, pasiuntę toli. O buvai pasiuntęs? Nu, yra buvo tokio. Palauk, aš mačiau, kad tu kažkada pirkai Skyline'ą ir jis buvo sušaudytas. Ai ne, bet ten aš šiaip apžiūrinėjau, buvo Cadillac'as, šiaip buvo aukcionas. Jo, tu žiūrėjai, ir Skyline'as ten jis buvo, ne? Ne, Cadillac'as, raudonas buvo toks. Raudonas Cadillac'as su šautinėmis kelėmis. Ir kur padelė, dar ten kraujo pilna, tai buvo. Bet būna tos aukcionas, tai gerų ten, arba buvo vienas irgi viral visi šeirino, kur tipo stirną nutrenkė ir su visą tą stirną aukcioną nuotraukus visas mašina, tipo per priekį ir ten kapotai lieka su gyvulius. Man žiauriai įdomu. Man pavyzdžiui, amerikoniškos mašinas žiauriai geresnis yra negu europiečko, dėl to, kad jis yra, nu, kažkodėl tai ten cup holderių pilna. Komfortas. Nelabai gal sutikčiau. Ne? Ne. Ne, bet gal amerikiečiai šiaip, kad daug galios. Ką jis dar, žinai, ir kokie dar pliusai didelės. Daug galios, that's it. Grinai, American power. Ne, šiaip pigu, daug galios. O amerikoniškos mašinos jos taip papigesnės yra? Jeigu rimta europinį iš Amerikos? Ne, taip atrodo, tik čia pabandžiau pažaisti, taip atrodo. Nes yra tas reikalas, pavyzdžiui, dabar ir mano vienas ten toksai, nežinau kaip jį įvardinti, žodžiu, užsiminėjo mašinomis iš Amerikonijos. Ir kiek aš suklausinėjęs, tai visi gauna ten kažkoks tai gerus labai dylus persigabenti tas mašinas. Ai, nu, bet tai, nu jo, gauna, bet, nu, žinai, kaip po to tie geri dylai. Kaip? Nu, ateina į namus po to klausti, iš kur tas geras dylas, ar ne. Kas ateina? Nu, kas nors, kas tikrina popierius dar kažką. Su peiliu? Gal su peiliu. Rodik mašiną. Ne, tai buvo kaip, ne, atrodo, ne, kaip gali, tikrinti. Ne, gali nusipirkti tą pačią mašiną už gerą mašiną už gerą kainą, bet nebus ten labai pigiau, jeigu tu dar paskaičiuosi laiką, kiek jie ten užtrukai, tipo, nupirkti, ten sutvarkyti, užregistruoti ir taip toliau, toks, žinai, žaidimas. Tai jeigu tu ten neužsiemi mašinom, tai ten, manau, ten prasižaidi ir po to žiūri, kad geriau galėjai ten, žinai, padirbti kažkokį normalų darbą, nusipirkti čia Europai, ten nedaužtą tvarkingą automobilį ir viskas, nesuk galvos. Aš, pavyzdžiui, žiauriai bijočiau pirkti automobilį. Aš žinau, kad man reikės pirkti automobilį, bet aš žiauriai bijau. Aš įsivaizduoju, kad aš tiesiog eisiu į saloną. Ja. Nes aš mane taip lengva apipysti. Lengva, tai čia ir šiaip sėkmės reikalas būna. Tu žinai, tu gali šiaip susimokėti labai daug ir tas neapgaus, bet šiaip sulūštą mašiną. O dar yra tie reikalai, kur iš dviejų vienas sukala? Yra. Atsimeni, tas, nu, būdavo visą laiką, kad ten Tauragėjai kažkas. Kur tai tenais, kad paima dvi mašinas, sulipdo, suvirina, tipo, mašiną. Yra. Čia net Vilniuje yra vienas, kur priklinėjo. Jau mes, sako, arba, kaip sako, iš kotleto padaro, ten, kur visiškas kotletas, taip ir vėl sutvarko. Ir sutvarko ir parduoda, bet jie dažniausiai išvažiuoja į tenais į Maskvas, Kazakstanus, ne? Bet gali ir gerai sutvarkyti. Čia, žinai, labai nuo to darbo priklauso. Gali, yra įmanoma iš dviejų sulipdyti vieną ir gerai gautis? Saugumo atžvilgiu, manau, jo. Saugumo atžiūrėjau. Bet ar ta mašina vis tiek ten, žinai, vis tiek rūdys, kur buvo ten dažyta, vyrinta, tai neapsimokti. Gerai, o tu, pavyzdžiui, iš lenktynių, nu, pavyzdžiui, dragas, yra čia hobis ar... Driftas. Žinai, kur pakėtė, atsiprašau. Sakau, ar kažką pasidomėjo. Atsiprašau, driftas. Iš drifto įmanoma Lietuvoje uždirbti? Jo, manau, bet netiesiogiai, aišku. Per remėjus? Jo, ir per reklamą kažkokią turėti dirbinėti tiesiog visur. Nes va, dauguma galvoja, kad ten užsikliuosi lipduką kažkokį ir tau duosim pinigų ir tu tam važiuok. Ne. Sparko. Nu, bet iš dalies
mano irgi gyvenimas kažkiek tas driftas žaidžia tai, kad dalyvauju, turiu kažkokį įsipareigojimą važiuoti į varžybas, ten dalyvauti ir turiu kažką integruoti nu, ir uždirbę. Tai, tu turi turėti teisės varžybose? Jo, jo, tai vat man kai atėmė teisės, tai aš ne, pusę sezoną nebegalėjau važiuoti. Bet o svarbiausia, tai, kad tiesiog pasivažinėjai? Su to golfu? Ne, labai blogai kokia, viskas buvo. Kokia buvo idėja to? Ne, nu idėja buvo pravažiuoti, pabandyti ar važiuoja. Aišku, kad viral video paėtų. Kažkiek paėjo, aišku, ne tiek ir daug dabar, kai pagalvoji apie pasiekmes. Bet iš esmės buvom pasvėrę, kad nu buvo sekundę gal pagalvojau, kad čia gali būti chuliganiškas vairavimas. Dabar kam pratęs, mano ta, žinai, kur dar eina tas terminas, a, tai vis dėlto sutinka. Ne, sakiau, kad negalima tai daryti, jo, čia į kurią kamerą pasakyti, tikrai negalima tai daryti, faktas. Bet labai jokinga, ten Vaidas labai reiškas per patį video, kad o, mentai, jeigu mūsų stabdo mentai. Ir dar per teismas irgi sako, nu, ką čia kolega, va, šnekė, tai va, dabar turit. Nepadėjo Vaiduc. Ne, visiškai nepadėjo. Bet jie nubūdė viską už video, kad tipo, va, sustojot, patys tikrinat, kad čia tipo, ratai vos nelūšto, ten iš tikro, nu, pats Vaidas man tipo, nu, filmuom sako, tu pats tik nebijok, nes aš specialiai viską čia, žinai, kaitinu, kad nu, įdomiau būtų, įdomesnis video. A, nu gerai. Nu, ir po to gavosi, bet gavosi, kad už tą įdomumą labai už tikrą paėmė. Buvo įdomumas tame, kad jūs patys savo įkalčius sugalvojate. Nu, ir sėdžiu, ofisą skambina kažkas. Šiaip. Taip, paprastas numeris, sveiki, mes čia prie Volkswagen Golf pas jūs teritorijoje, nes susirado ten adresą, atvykit, taip, baudą turim. A, nu gerai, galvoju, gal ten už ten katechas, dar kažkas, dar už kažką ten, kad telefoną buvau sekundį paėmęs. Atvažiuoju, stovi ten Respublikinė policija, rašo tą baudą, laukiu, sakau, bet tai čia nebus chuliganiško. Ne, tai bus. Na, nu gerai, nu, bet galvoju, išrašė. Gal kažkaip vis tiek dar bus tas nagrinėjimas, nueisiu, pakalbėsiu, atsiprašysiu, kažkaip čia smooth viskas praeis. Mm. Dar nu, ne pirmas kartas, viskas bus gerai, sėdžiu tada vakare namie, jau siunčia visi screenshots, kad policija ir savo Facebook'ą įsidėjo, kad taip, va, viskas nubūsta, atimtas teisės. Nu, tada galvočiau, jau bus blogai. Nu, matai, bet čia viskas kaip ir logiška, tu norėjai pasidaryti daugiau klikų, daugiau peržiūrų, į policiją lygiai taip pat. Ja. Žinojo, ką kviest pas save. Ja. Ne, viskas fair. Darai nesąmonės, tai reikia kaip vis tiek atsakyti už tas nesąmonės. Tik norėtus, kad jau tikrai kažką prisidirbti. Jau norėčiau tada, jeigu jau ten baudžia pilnai, tai aš norėčiau tikrai prisidirbti, kad jau reiktų išsivartyti. Jeigu gerti degtinę, jeigu pisti karalienę. Ja. Jeigu sėsti, tai užmugžudystę. Grinai. Atsilaikytum kalėjime? Niup. Tu sėstum į kalėjimą ir po kokių savaitės jau per Delfį rodyti tave, kur tipo Norbertas pasakoja apie kalėjimo kastų sistemą. Ne, iki tiek reik nenuėti. Atėjau, tai gerai, tai kodėl tie podukai skirtingi yra? Kodėl yra skirtingi? Va, žali yra vieniems, raudoni kitiems, tai aš irgi, žinai, aš su tuo rudu padėklu čia vaikštau, žinai. Ne, bet pažiūrėk, kad laikė, Alfa vyras išleistis, ne? Verslas nuo nulio išleistis, visi žiūrėk. Verslas nuo nulio dabar kaip tik nes nemačiau ant paspirtuko. Nu, jo, dirba, maistą išvežiuoja. Visi dabar, bet tai jo barzda tokio bomžo. Bet atlaikė. Bet tai, verslas nuo nulio, tai man atrodo, jisai, aš esu matęs jo nuotrauką, kaip jisai kažkokius tai kovos menus užsiminėjo. Ai, nežinau, žinau. Tai jisai, matyt, yra visai kietas vyras. Alfa patinas to tarpu, I don't know, bro. Jisai ta kriaušės kažką, tai žinai, bet jisai daugiau vėliuojimo, žinai. Bet laisvė, ne dabar? Jo, man atrodo, jisai laisvė, bet kaip kad buvo kažkada, tai buvo toksai labai legendinis Kauno pedofilas Čekanavičius. Jisai ten, nu žodžiu, jisai ten nuo sovietų laikų kažkaip tai labai turėjo didelį potraukį tiems jau berniukams. Kažkada buvo netgi žurnalistai, nuvarė pas jį. Ir turėjo nuotraukas, kurias kažkada buvo visiškai laukiniai laikai ir galėdavo žurnalistai visiškai neįtikėtiniausius siužetus daryti. Tai jie nuvarė pas Čekanavičio su nuotraukomis, kuris jisai pats prifotkinęs tų, nes jisai pasigaudavo berniukus, pripisdavo jiems protą, kad ten kažkoksai tai daktaras ar kažką tai, parsivesdavo namo, įpildavo kažko į arbatą ir tada juos tipo, trūkusius fotkindavo ir visai kaip juos gvaltavodavo. Privartaudavo, tipo. Ir jam tas fotkės jau rodo, tipo, va. Mm.
Jisai toksai, čia menas, čia, ten tipo, ant sofas, žinai, ten taip, ten iš pradžių be maikės. Čia menas ir pato jau jisai pat su grybu, žinai, prie snukio. Čia duodam pavostyti, čia nelytinis aktas. Bro! Ir kaip baigės? Jisai sėdo į kalėjimą ir jeigu išėjo, tai vadinasi atsilaikė. Tai atsilaikė. Ir man atrodo, ar kitą, ar dar kitą dieną prie jo namų rado apsvaigusi birutį sėdinti. Tai jisai, žinai, lakštingala negali nečiulbėti. Tai lygiai taip pat ir Alfa Patinas. Buvo kažkoks tai skelbimas, kad jisai ieško ten modelių, tipo, jisai, jisai toliau viską. Jisai, matai, jeigu esi gėmės dominuote, uždominuot patelę. Jau atsidėjo už savo, vėl iš naujo, vėl rankasi viskas. Bet ant kiek keista turi būti smegenyse, kad tavo visas gyvenimas yra paskirtas su kuo daugiau merginų. Nes jau lyg ir jau, tipo, jeigu už tai jau atsėdėjau, jau, tipo, jau turi suprasti, kad nu, jau net įdomu būtų kažką naujo, tada gal pabandyti. Tada jau, gal kokį driftą užsėdėjau. Aš irgi galėjau sėst kažkur 3 metam. Šiaip. Už ką? Už kažką... 3 metai, tai jau čia kažką normalaus turėjai padaryti. Kažkurio laipsnio ten sužalojimus, kad sumušiu. Tu irgi mašeika? Ai, nu tai buvo ta drama, bet ten fake ir dar viena irgi fake buvo. Tipo, vat, kurs... Ai, palauk, pas tave tenais buvo, kad tu moterį primušė. Jo, jo. Ai, nu, kaip faina. Kaip turėjai gerai jaustis. Bet svarbiausia yra, kad kai tu jau esi, kai yra paskelbiama tai, tu jau automatiškai esi kaltas. Jo, nes tu esi viešas asmuo ir tu jau esi moterimušys, tipo niekšas, svoločius. Gal labai daug hate mailo? Jo, kažkur ten užteko 10 minučių iš tikrųjų. Nes iš pradžių gaunu skrinšotą, kad įmetė ten nekenčių vyro ar kaip tapti lesbietę grupę. Nu ir galvoju, ai, tai okay, čia toj grupė kažkur nesąmonį prirašė, galvoju, čia toj grupė kažką čia pablevizgos ir to baigsit. Right. Po tavo žiūri, jau public, žinai, postas, nu galvoju, čia jau bus, op, žiūriu, ten 15 minučių, Delfi skambina. Klausau, sakau, ką jūs rašysite apie tokias nesąmonės, ai, tai jūs atsisakot komentuoti, viskas aišku, nu ir važiuojam, tai ten reikėjo reklamas išimti viską. Ir jo, rašo, ten išėjai į gatvę sulaužiusi, žinai, per pustį, tik išėjai. Tai iš pradžių kaip ir, nu, vis tiek ramu, nes žinai, kad, nu, čia tikrai ne tu, kad čia nieko nesusiję, viskas gerai, bet esmė, kad aš tą istoriją buvau girdėjęs, bet tu nuotraukų buvau nematęs. Ir toks praeinau kokios 3 dienos, ten, žinai, visi ant tavęs varo, dar koks pažįstamas, kur galvoja artimesnis parašo, nu, bet tai tarp mūsų. Kaip tarp mūsų, sakyk, žinai, kur galvoja, nu, blemba, žiauri, tada blogai pasijauti, kad galvoja, kaip tu galvoji apie mane. Ir po kuriuo 3 dienų aš jau pradėjau pats save įtikinti, o gal aš. Taip, gal aš pats neatsimenu, gal dar kažką, ne, to, buvo toks tikrai palūžimas. Keistas dalykas, ką stresas daro su organizmu ir tas perteklinėje adrenalino kiekėje, ne? Tai va, tada turbūt išsigandau, bet parašė jos dar buvęs, kad ten, kai jie buvo kartu tą fotkę, tada parašė ten dar vieną pana, kad ten iš vis ten ligoninė ar kažkur ten buvo tuo metu, ten jin gal ten net siuvo ar kažkas tą galvą. Tai viskas kaip ir baigės. Bet jo, po to parašo, žinai, straipsnius, kad ten, ai, čia fake. Nu ir aišku, jis dar iki šios dienos, kas nors, žinai, ten paklausė. Tai pofik, kaip... vapšė. Bet žinai, pavyzdžiui, yra toks reikalas, jo, va dabar tu man priminėjai, aš dabar prisiminiau. Bet šiaip vienas iš tokių keistesnių reikalų, kuriame aš dalyvavau, tai buvo, kažkada aš buvau tokioje organizacijoje Lietuvos liberalus jaunimas. Ir mes turėjom vasaros mokyklą, stovyklą, kažką tai. Ir buvo atvarę, dar tuo metu liberalų sąjungoje buvo Zuokas su Steponavičium, tipo dar vienoj partijoje, jie tenais dar nebuvo išsikapoję. Ir buvo kaip tik tenais skandalas, kad jie jau kapojasi ir jie atvarė pas mus papasakoti, kad tipo, nu, žinai, kaip vaikams papasakoti, kad mes su mamyte vieni labai vienas kitą mylim, tipo, ir viskas čia tvarkoj bus. Bet nesvarbu, ir Zuokas pasakojo labai keistą reikalą. Jisai sako, o mes susėdė gal mūsų 30, mes aktyvus, visuomeniškas, jaunimas, ten kažką tai. Ir jisai sako, gerai, jūs vat esate visuomeniškas jaunimas, jūs čia visko domintės, tipo, sekate naujienas, tai pasakykite, į kokį skandalą aš buvau įsivėlęs praeitais metais. Ir mes visi, tipo, pliuot. Jis sako, praeitais metais aš važiavau, bėgau nuo prokuratūros į Lenkiją. Ir mes visi, tipo, oh shit, taip, teisingai. Ir sako, tai vat,
štai ką galima pasakyti apie kolektyvinę atmintį. Na. Kolektyvinė atmintis yra žiauriai. Žiauriai trumpalaikis reikalas. Tai šiaip viską, manau, šiais laikais dar gan, nu, pamiršta greit. Per didelis informacijos srautas, kad tu galėtum... Tu šiaip, kam čia apsikrautinti? Realiai, max 3 dienas iš tikrųjų jau viskas. Jau gali iš naujo kažką. Nu, yra tokių šiek tiek ne, nu, yra rezonansinių reikalų, žinai, kurių neverta pamiršti, bet tau turėjo būti absoliutus pragaras. Aišku, po to gali, žinai, jeigu vėl kažkas į tą temą, ai, nu, bet jokinga va, kai buvo Vanagui panašus nutikimas, jau tada visi ten kaip bairį priėmė, kad išspyrais. Ai, nu. Tai dar gerai kažkokį komentarą, prašiau daug laikų buvo. Tai visiems yra buvę tokių reikalų. Jie apie moterų mušimą, taigi ir mane buvo apkaltinę. Kasdienybė. Ir mane buvo apkaltinę, kad aš tipo sumušiau. Tokį, nebeprisimenu. Ar Šauską, pavyzdžiui, ten turbūt kiekvieną mėnesį kaltindavo. bet vėl, žinai, tipo, į jį žiūrint, I don't know, bro, probably did it. Ne, bet irgi blogai, kur, nu, aš kažkai nežinau irgi detalių, bet tipo, kur po to vis tiek sugrįžta, žinai, kur tu ten apkaltini, kad ten sumušė ir po to, man atrodo, vis tiek susitaiko ten po mėnesį. Tai, jo, bet čia yra, both sides, manau, blogai kažkas. Jo, bet yra tas Stokholmo sindromo reikalas, kur auka pamilsta savo budelį, tai šitoj vietoj, bet jo, aš irgi, pavyzdžiui, galvoju, kad Einikio variantų, na, bro, pirmus, 40 kartų, gerai, pirmus 50 kartų jisai kaltas. Galime sutarti taip, pirmus 50 kartų kaltas jisai. Gerai, pirmus 60 kartų jisai kaltas. Kažkurioj vietoj galbūt tau patinka. You know? Bet vat... Nebuvo to viešumo anksčiau, bet aš galėjau sėsti ne dėl šito iš tikrųjų. O dėl ko? Nes dar buvo vienas sumušimas labai senai, kur va, dar irgi ten daug jaunesnis buvo, labai jokinga man buvo iš pradžių, bet tiesiog iš lempo, ai, skambina mama, sako, čia mes nuomam būtų, bet ir aš dar registruotas buvau tam būtų, ir sako, čia nuomininkė skambina apsivirkus, policija tas ieško, žinai, ten vos net į namus daužo, bet sako, bet apsirengia paprastai. Sako, aferisti gal už jeigu kviečia, žinai, dar policininkų, nes nesąmonėšiu, kad nieko lyg ir neprisidirbęs. Atvaro dar vieni pareigūnai, ten įeina jau į vidų, ieško manęs, ten jau žiauri kažkas taip, rimto. Ir aš grinai nieko nežinau, tipo, mama sako, atsiunčia numerį kažkokį, paskambink jiems, žinai, nes čia tavęs ieško čia. Nu gerai, paskambinu. Oh, damn. Tai sako, tau čia jau buvo išsiustas, tipo, šaukimas, turėjai čia šiandien atvykti, neatvykai atvažiavom pasimt tavęs. Man tiek. Ir sakau, ne, man nieko nežinau, pasakykit bent jau kokia tema, kažkas, žinai, taip, nu, išspręsim. Nu, tai atvyk į vietą ir pakalbėsim. Gerai, atvarau į tą vietą. Tam atrodo, dar statyk, ten gal trečias komisariatas ar kažkuris. Atsisėdu, nu, sako, pasakau. Sakau, kad nieko nežinau. Nu, visi jūs taip sakot, atneša ten, žinai, tiek lapų. Sako, va, viskas jau yra įrodyta, prisidirbai. Sakau, nieko nežinau, tikrai nieko nežinau. Pasako šokią datą, ką veikiai tą dieną. Galvoju, telefonę paieškosiu pagal nuotraukas, nes ten gal buvo, nežinau, ten 4 mėnesių skirtumas. Ai, susirandu, va. Ai, sakau, va, buvau galvą prasiskėlęs, buvau, tipo, Žalgirio ligoniai susiuvo. Nu, tai va, buvau įmuštynėse, siuvo galvą. Ir taip, ir pasirodo, ten bet pažino per Facebooką, bet ir tai ten, gal tais laikais, gal jau dariau kažką, bet nesakyčiau, kad ten žinojo labai žmonės, bet atpažino per Facebooką ir ten sumušiau kažkokią irgi paną ir kažkokį bičiuką. Ir kažkaip aš be mašinos buvau dar atvarysim pas juos. Ai, tai sakau, tai čia turbūt mes ilgiau pasidėsim. Nu jo, tai sakau, broliui, nes brolis atvežė, sakau, einu pasakysiu, kad tipo, nelauktų manęs. Ir aš ten einu pro tas duris, tada jie visi iš pasakos, iš manęs ten laikytų, palauktų, sulaikytas, tu čia niekur negalėjai. Tai gavos taip, kad aš aštuonis mėnesius turėjau varinėti kiekvieną penktadienį pasirašinėti, kad niekur neišvykstų iš Lietuvos. Ten vyko iki teisminis tyrimas. Gerai, o tarp mūsų? Nu. Advokatas irgi klausė, bandė prigauti, sako, tai baisi merga buvo, kad rinkėjai. Bet ne, nebuvau matęs. Bet taip iš lempas? Jo. O tai kaip ne, jie buvo, tave? Jo, tai, ne, tai vat ir su to surišo. O tai jūs iš viso buvote vienoj vietoj su tais žmonėm? Jie parašė, kad jie mane matė irgi Žalgirio to ligoninį, kad jie atvarė kažką ten, tipo, irgi ten, nežinau, gydytis, bet kažkodėl tuo metu jie nekvietė policijos, tai irgi čia labai skečia.
Nes tipo mane matė, bet jie nekvietė ir, ir kitą dieną atvarė parašė pareiškimą. Bet nors Geras. Nieko nesusiję, nu, ten nei draugų, draugai, ten absoliučiai, visiškai, visiškai skirtingi žmonės. Bet tada, žinai, visą laiką reikia, nu, follow the money, žinai, visą laiką ieškai motyvo. Ja. Tai ar jie tiesiog atsipažino? Ne, tai labai absurdas, aš čia turbūt buvo pirma pamoka, kad tu supranti, kad kas pirmas pareportina policijai, tas teisus. Word. Jo, jo, nes ir va tas ir gavos, kad aš jam ten atnešu kalną įrodymą, kad nu, net neįmanoma iš vis, kad aš buvau ten mieste, nes iš tikrųjų pala, kai man suvo galvą, aš čia buvau prasiskėlis, aš dar turėjau video namie, kad prasiskėliu tą galvą, tai čia ir kitais noriu. Tu filmavai kaip, ja. Ok, ok, išpakuokim šitą, tu turėjai, tai yra labai įtartina, ja. Kad tu turėjai savo ja, tai... nekaltumą įrodantį video įrašą. Ja, tai aš toks irgi advokatų, ai, tai palaukit, gyva, visas įrodymas, aš buvau namie ir čia prasiskaliu galvą. Ai, nu tai va, alibi, kad darėjai? Tai specialiai. Mes su draugu, su geru draugu Eriku žiūrėjom džekiausius dokumentiką apie togi Steve-O. Aha. Ir jie ten, žinai, daužo viską. Nu, į galvą taip. Į tą, na, ir sakau, nublemba, tikrai stiklinė yra lengva sudaužyti. Nu ir jo, lengva, bet gavos, kad dužo tą stiklinę, tą pirmą senelę nudužo, aš tą kitą iš visos tas inercijos sugrūdų į galvą. Oh! Na jo, nes aš sakiau, aš noriu Snapchat'ą gerą patrūkį. This is Norbe and this is Jackass. Ir ten, ir dar buvau ne savo namuose, pasitent tas kraujas purškė iškart iš tos galvos, ten visur bardagas, laksau po tas namus. God Dengiuosi, fucking damn it. Dar atsimenu, dar palikau raštelį, nes sakau, kvies greitą, nes šiandien nukraujuosi, jau ten stresas. Palikau raštelį, kad grįšiu, išplausiu grindis, nes visur to kraujo pilna. Tada irgi, nu jo, gerošia dokumentikas. Ir aš galvoju, kad aš davau, tai išleist filmą iš tikrųjų, kad tipo, kiek gali nesaunį padaryti ir vis tik viskas gerai baigės. Oh, atvarė tą greitoją šiaip ne taip, bet ten jau galvojau, kad nukraujuosiu, bet aš šiaip jau pats prisigalvojau. Nu ir viskas, ir toks mūsų vakaras ir buvo iš tikrųjų. O tie labai tą pasigavo. Nu ir iš pradžių, sakau, kaip ir jokinga, nes galvo tokia pirma patirtis su visą tai teisės, su garkoju, nu tai kas išėjai, nu ta prasme, aš ten nei advokato neėmėjau, nieko neėmėjau, nes yra, ta prasme, aš žinau tiesą, bet toks ir, galvojau. Jo, bet yra įdomus reikalas, kai tu jauti, nu, tas tardymo spaudimas. Jie įdomiai tai daro, tipo, tu jauti tai, ne? Jo, ir nes aš atnešiu vat, kalną tų įrodymų jam, jie nieko net nežiūri, sako, čia mes čia rinksim tos įrodymus. Ir tada draugas parašė, kad jis su manim visada buvo, kur su kuriuo žiūrėjom tos džekesus, tai jie apkaldino, kad jis irgi kartu buvo. Ai. Bet ten buvo per video, nes buvo net 15 minučių kažkoks video, bet ten nu, visiškai marozai su tom striukiam, kur kaip šiukšlių maišas, kur su tokiam laksto kažkur mėsta. Manau. Ir kur nu, mes visiškai nepanašus į tokius, kur aš dar tais laikais ten vos nesu ten su žaliom kelniam vaikštai ten ir panašiai. Tai. Jo. Bet nieko, viskas baigės. Geras. Bet, nu, bet jau po to, jau po, ten, žinai, kai praeina kokie 6 mėnesiai, jau supranti, kad tikrai nemalonu ir ten toliau tave taip... Tardo, ten pasako, tu čia, žinai, ten iš visų štokius, ten sužalojimus, ten pasudint gali, tai nemalonu. Nu jo, iš viso, taip pat, su teisės auga turėti reikalų iš viso yra, nu, teisus tu ar neteisus, tipo, geriau su jais neturėti, dėl to, kad jie yra pripratę daryti psichologinį spaudimą ir tu vis tiek tai galų gale tai tave pradeda varginti. Ir aš galvoju, kad ir iš tavo patirties, aš manau, kad teisėsaugai ir net advokatai dar nėra labai susipažinę šiaip su to tokiu viešu gyvenimu. Nes jie kažkaip vis tiek žiūri kaip į paprastą žmogų, nes tas pats buvo kaip ir kaip buvusi apkaltino, jie, žinai, man sako, tu nieko vis tiek nerašyk, taip į Facebook'ą, ten taip pasiteisinimą, bet sakau, blemba, jeigu neparašysiu mane, taip suės visi žmonės, taip turiu duoti vis tiek atsaką. Čia yra labai keistas reikalas dėl būtent viešumo. Ir aš nežinau, žinok, dar vis dabar, ar reikia rašyti ar ne. Na. Nes iš vienos pusės, kaip ir reikia kažką parašyti, iš kitos pusės, nu, tipo, tada užsisuki tokiam keistam lūpę, kur tu teisinėsi. Ja, ja. Tada, kad ir ką tu sakysi, tu teisinėsi ir nėra teisingo, na, jeigu kaip, žmogus jau tave nuteisė, jeigu žmogus, arba žmogus tave nuteisė arba ne, bet dažniausiai tai būna, kad tu jo nuomonės jau nebepakeisi. Visi vadovaujasi pirminių impulsų, kurį gauna kažkokiu tai ir jie nusprendžia, ar tu kaltas ar ne. Žinai, kaip sako, kad ar tu mėgosi su žmogum ar ne, tu nusprendži tenais per pirmas 3 sekundės. Tai tas pats yra ir su kaltumo prezumpcija. Nėra tokio dalyko kaip nekaltumo prezumpcija. Jeigu tu esi viešas žmogus,
Tai yra kaltumo prezumpcija. Kad ir, ką tu, kad ir kas išeina, tu visą laiką būsi kaltas. Ir čia yra, jo, čia yra ta kaina, kurią tu moki, kai tu esi, kai tu esi viešumoj. Ir biškai aš galvoju, kad ir tas tipo, teisinis procesas gal kažkoks kitoks turėtų būti. Nes tarkim ir su tom teisėm, kad man ten atėmė teisinį, ne už traktorių atėmė ten tas teisės. Dėl to, kad tu buvai parodomasis. Nu ir, ir šiaip už visą prieš tai ten, tarkim, padaryta mano veikla, nes anksčiau aš ten taip, jo, po miestą, žinai, ten driftindavau, kas nėra, nėra gerai. Ir jie man ten patys, jie man taip patys taip pasakė, ta prasme, policija. Sako, čia tik tarp mūsų, ta prasme, čia baudžia tave iš aukščiau, taipo. Ai. Sako, aš ten pati moteriškė, sako, aš čia nelabai matau to chuliganiško, nu, bet tave čia šiaip už viską. Okei, okay, sako, ruoškis blogiausiam. Nice. Dėkui, iš pradžių tai maloniai bendravo, galvoju, tai nu, viskas gerai baigsis, ne. Nes yra buvo visokių, bet žinai, anksčiau kitokie laikai buvo. Nes filmuodom, mes rodydavom per TV6, per adrenaliną. Realiai nuo to viskas prasidėjo, kad ten rodydavom Roškrogės laidą. Ir ten, kiek čia buvo, nu čia daug metų, kokie 7-8 atgal. Mm-hmm. Mes Gedo prospektą su broliu dviese driftinam, viens į kitą daužomės ir panašiai. Ir per teliką rodinom, gal net gruodžio mėnesį prieš kalėdus. Ir iš tikrųjų niekas nieko. Palauk, o tokiam reikalui reikia gauti leidimą ar ne? Nu, reiktų, aišku, bet mes nu, viskas be leidimų padaryta buvo. Nes ten ir buvo tas tipo, nelegalus kažkoks street and driftas ir panašiai, kas ir buvo įdomu. Ir būdavo, kad viena irgi tokia istorija, kad brolis sudaužė mašiną. Kai nefilmavom, taip aš šiaip važinėjom, medį ten pataikė ir aš galvoju, blem, reikia visiek išspausti video gerą iš to. Reikia nuvaryti kitą dieną su to pačia mašina, išmėti dalis ir kažkaip užfilmuoti, kad jis dabar sudaužo ir pasifilmuosim. Tai mes atvarom, išmėtom tas dalis, viską pastatom, kaip kad ką tik įvyko avarija ir atvažiuoja karo policija. Ir jie tada... Ir, nu, kai jūs lakeriai. Ir mes net nebeturim ką sakyti, žinai, ką tu jam sakysi čia... Vakar sudaužo. Okay, hear me out. Nu gerai, pasijamate dokumentus, viską, tada jie iškvičia. O karo policija turi jurisdikciją? Jo, gali paimti dokumentus ir tada jie iškvičia kelio, kelio. Aha, patrulius. Jo. Tada tie atvažiuoja, tada tie irgi sako, tai jūs čia pala ne tie, kur savanoriu, ten prospektą irgi filmavote, kad driftinat. Jo. Nu tai gerai, ir tada jau ten už viską, kiek įmanoma, viską išrašė. Ten sako, ten jūsų tas mersas, taip, su kuriuo ten filmuotas važiavimą. Gerai, einam patikrinsim ir jo, nėra vaisinėlės, ten už vaisinėlę baudą už viską. Bet kažkaip dar tais laikais lemai baigės, nors bratkis, man atrodo, su kliavu buvo, bet ten vos net ten šimtas litų gal, jeigu tas litas yra eurų. Bet gerai, nu bet iš kitos pusės, jeigu tu būtum patrulis ir tu atvažiuotum ir yra viskas rodo, kad avarija, o tau kamra sako, hear me out, mes čia nedaužėm, o mes vakar sudaužėm, tai kaip ir nepagavot, bet dabar yra čia visai meninė. Jei, yra. Va čia va, tas ir įdomumas, kaip ir sakiau, su tą mašiną užsimti, kad nes įsivėlė tokias va, istorijas. Nes ir dar va, ten, kur mes dar daužėm, dėl ko jie buvo gal truputį papykę, sako, kad jūs tipo, durne esat, nes čia nusikaltėliai bijo pro šitą vietą važiuoti, nes čia va, tipo, tvara, sako, STT kažkokie tipo, didžiulės patalpos, ten viskas sako, jūs čia tipo, tokias nesąmonės darot. Čia kaip savanorių gali ten kažkaip linkupės, bet to pasukus kažkoks yra ten secret pasadas. Tai mes prie jo dar tokį location išsirinkom. Geras. Pabūna tų tokių keistų sutapimų. Pavyzdžiui, man atrodo, koks nais buvo reikalas, kad kai liberalų sąjūdį ėmė STT, tai kažkaip tai, kad STT mašina prie liberalų sąjūdžio sankryžoje pateko į avariją ir buvo visur parašyta, kad STT pareigūnai pateko į avariją. Ir jie liberalai nesubarato, kad čia jie, dėl ko jie čia buvo toje sankryžoje. O tu jis, kiek... Esi skaičiavęs, kiek tu esi, vis tiek, jeigu tu driftini, tai yra trial and error reikalas, kur tu darai klaidas, mokaisi iš klaidų. Tu daug esi padaužęs? Kelis tik kartus labai greit išmoksi, iš tikrųjų, tas gerai. Šiaip viską greit išmoksiu, jeigu kažko nori užsimti, svarbiausia progresuoti. Tai buvo viena didesnė tokia avarija. Ten į tilto koloną atsitrenkau, bet ten nieko labai įdomaus, bet buvo, kad su draugu su bariku apsiverčiau.
ten... Pagavai stogą. Ja, ir kur visada, tu žinai, jeigu paimi draugą kažkokią ar daiktą ar kažką, nu, tu nenori ten sugadinti jo. Taip. Tai aš jau grįžau namo, nes irgi ten buvom išvarę pasivažinėt, atvaro bičiulį, sako, davai važiuom dar su mum, parodysim, kaip mes važiuom. Ir aš vieną biškį žinau, o kitą visiškai nežinau ir galvoju, kad nu, jis iš vis nemoka važiuoti, bet liam, gerai jie lekia, nors aš gavau jau mirsiu, kai tiesiog gale sėdėjau ant sėdynės, nes sėdynė neprisukta, diržų nėra, tiesiog šakinėjai visoji tai mašinai ir ten varo miško keliukais, kur abudu veidrodėliai daužasi per medžius, toks siaurumas, tada jis vieną kartą taip silpnai į medį pataikė, sako, nu davai, nori, bet tu sės, žinai, parodi, ką čia moki, nu gerai, sakau, bet čia ne mano mašina, tai aš ramiai ir ten vieną kartą susisukau, sakau, ne, ne, geriau nerizikuoti. Sako, varygi, viskas gerai. Nu ir praeina kokios 5 minutės, mes jau ant stogo visiškai ten murzini, purvini, viskas ištaškyta. Aš tas momentas irgi, aš jau matau, kad ten nuėsiu grįveis ir taip atrodo mintysia mašina ant šono. Ir galvoju, gal atvirs ant ratų? Ne, ant stogo. Tada dar yra kažkur jie nufilmavę, nes aš ant diržo sėdžiu prie vairo aukštinkom ir negaliu atsisekti diržo, nes žiauriai užspaustas. Ir ten žvengia, filmuoja, viską rodo. Sakau, davai, prašau, išleiskit mane, žinai, nes aš turiu atsitraukti, kad biškį atlaisvint ir tada atsektų. Tai atsikėm ir tada galvom, kaip kažkaip varyt, nes neveikia navigacija, niekas neveikia. O mes važiavom tiesiog, kur mato akis, tai skambinom draugam, bandėm... Bet dienos metu buvo? Ne, naktį. Bandėm pasakoti, kur esam. Jūs nežinomose miško vietovėse važiavote greitai naktį. Jo, legalių greičių. Nu, kiek tam buvo ženklas, žinai. 70. Ne, greitis nebuvo didelis, nes jeigu būtų didelis, jau nu, tikrai būčiau Facebook'o laivą kokį jungęs jau tada. Jo. Ja. Ir tada ten kažkur prie riešės buvo ir nieks nežino, kur mes esam, nieks negali atvažiuoti ir man atrodo, jo, savaitgalis ir mes einam gatvė ten link Vilniaus ir stabdo mašinas ir nieks nestojo, nes mes žiauri murzini. Nu, atrodo, kad tipo, iš kažkojo baliaus eina, tipo, visiškai ten parsigėrė pijokai. Nieks nestojo, bet kažkaip dajom kažkokį degalinę, atvarė draugas, nu, pato bandėm tą visą naktį atvers dar tą mašiną iš to miško ištraukti, nes, nu, kad sutvarkyt, ką pridirbom. Tai va, tai visai linksma. Aišku, tada sakau, nu ką, nusipirkau su bariku. Bet sakė, nereikia, viskas gerai. Aš šiandieną turėjau fantastiškiausią. Tu, pavyzdžiui, internete tu mėgsti komentarais kapotis, ar ne? Bet tik pas save dažniausiai. Nu, arba kas susiję su jo, jo. Tai pas mane šiandieną buvo fantastiškiausias pokalbis su aferistu. Mačiau. Matei? Nu, ką šėrinai, ta versme, story, ne? Taip, aš viską šėrinau. Man parašė merginos, tipo, tokios nulaužtas akauntas buvo, tipo, pavogė kažkas tai akauntą. Ir bandėm. Ir man visą laiką yra labai įdomu, kaip vyksta, tipo, nu, vat, kaip vyksta apgaudinėjimai. Ir dėl to aš iš karto įsitraukiu tokius reikalus. Bet tave kas nors bandė, kad nors paferiugint? Lema, čia vėl, tai aišku, apie mašinas, bet kai mašiną įdėti kokią mobilę DM, Vokietijai, tai ten rašo iš Afrikos principų, sakė. Jo? Jo, kur pervesk, ajo, užšaltą pasisastą, pervesk, ten, žinai, 200 ir jis tau dvigubį už tą mašiną ten atves. Bet čia, nu, bet reiškia, kas veikia. Turbūt ir tau, kad rašė, irgi reiškia, kas veikia. Kažkas pasirašo. Reiškia, kad veikia, jo. Ar nupirkai bitcoin. Nes tenais yra, ten aš turėjau nupirkti bitcoinų ir nusiųsti tenais tai Jenniferiai. Ir po to vienas mano bičiulis rado tenais tipo Jennifer FX. Tai kad yra tų akauntų gal 20 ir visi tipo kriptomilijonierės ir tipo ir jos, tu paimi bitcoinus nupirki, nusinti jai. Ir iš karto gauni 10 kartų daugiau. Easy. Šiaip mačiau pofollow ir mane viena iš tų X. Yeah. Jo? Tai, jeigu rekomenduoji. Aš rekomenduoju, žinok. O kodėl per du akauntus jie ten kažkaip darė? Kaip ten veikia? Tenais gaunasi taip, pas juos tenais toksai long conas yra. Iš pradžių parašo mergina kažkokia tai, tipo, kurios akauntas nulaužtas. Ir tipo, bet čystai Google Translatorius. Nu, čystai robotas. Tik tai aš nežinau, kaip jie padarė dar tenais tą video, kur jinai tenais, nes yra storių porą įmestų, kur labai kažkaip tai pagal atspindį netgi pažiūrėjau, kažkiek tai panaši mergina, tipo sako, va, žiūrėkite, man tipo įkrito 10 štukų baksų. Tipo, tai labai apsimoka ir veikia. Mm. Ir tenais kažkusai tai aiškiai indas, arba pakistanietis, tipo, ir jisai, ir reiškia, jinai yra vienas paryla,
ir tada jisai nusiunčia jau tipo pas tą pagrindinį akauntą, kur turi 100 tūkstančių, 104 tūkstančius followerių, ir kad jau tenais yra, jau, va tenais, va, tai jau yra tipo master kažką, tai ir jinai man padėjo, nes tai ir man atrodo geriau, kai tu turi kažkokio tai tautiečio liudijimą, kad tai iš tiesų yra pasitvirtinę. Ir tada jau, kai tu nueini, jau tada jinai tau pradeda jau, tipo, tu atsiūsk man tenais bitkoinų. Aš nežinau, kad bitkoinas ant tiek yra brangus. 58 kavautas, broli. 58, o kažkada taigi buvo, tu bitkoinais nežaidė? Ne, ne. Reikia, aš sakau, užsimt full time irgi ten to visko. Jau gal nebūtinai bitkoinas yra ir kitų ten... Jo, Ethereum'os visokie tenais, Dogecoin'ai ir panašiai. Aš... Bet arba reikia užsimt, arba tu būt reikia... Neinvestavai pas Aršauskai. Nespėjau, no. God fucking damn. Bet turbūt reikia, bet aš galvoju, kad reikia. Nes nu, čia dar jau dabar jau visi šneka, jau visi galvoja, kad pavėluota, bet dar iš tikrųjų dar tik bus. Dar tik aš irgi manau, kad tai yra ateitis absoliučiai priedo. Nu, kažkur tai reikia, žinai, visi kalba apie tai, kokio dydžio yra rinka šešėlinė, tenais visokie ten, o jiems kažkaip tai reikia, žinai, jeigu dabar jau yra pilna reguliacija bankų, tai jiems kažkaip tai reikia tos pinigus ir tas prekes kažkaip tai stumdyti. Tai aš absoliučiai matau, kad čia ir ateina kriptovaliutos. Plius ir ten tų pinigų daugia, nes daug visokių naujokų, kur galvoja, kad gali lengvai užsidirbti vis metą kišo ir ten, žinai, pakrenta kainos dampina ir jo, pralašia. Bet jeigu tokie kaip aš tenais užsidirbtų, žinai, kaip kazinkėse, jeigu tenais būtų taip gražu, jeigu tokie, kaip aš tenais laimėtų, tai tenais nebūtų taip gražu. Bet aš prisimenu, mane vieną kartą, man visą laiką, aš vieną esu prapisęs labai fainą reikalą, kai man paskambino naktį. Ir tipo, sakė, aš čia tavo sunus skambina, o man 20, gal 2 metai, žinai, 3. Sako, čia tavo sunus skambina. Kas? O ten 3-4 valandą nakties. Kas toks? Pistinu, padėjo ragelį. Būčiau galėjęs patampyti, žinai, galbūt netgi kažkas tai būtų atvažiavęs, bet labai jokinga, kai aš dirbau striptizo klube, buvo kolega toksai mano irgi administratorius, tai jisai buvo kojos, tipo tas, kuris nuvažiuoja pasiimti ir dirbdavo. Ai, skeminu, tipo, jo, kai kalėjime užskemina, tada jam pasako, kur nuvažiuoti ir jisai man pasakojo šitas dalykus, kaip jisai važiuodavo pasiimti iš babučių babkės. Tipo, nu, žinai, toksai šlikštukas. Kažkaip, jeigu jau apgaut, gal kitaip reikia apgauti. Ne? Aš tai kažką pasikeminęs. Ne. Arba kažką klastojas, bent jau. Tipo, kad lapai yra pinigai. Pala, garsiau gali pasakyti, neįsirašiu. Kad lapai yra pinigai, bet, nu, tipo, nelabai tenais, kas manim tikėjo. Bet žiaip, aišku, kad buvo minčių pasigaminti babkių, atsispausdinti kažką, tai, bet nu, tai yra neįmanoma. Žinai, priedo aš niekada neturėjau tiek drąsos, kad galėčiau tipo skeminti, nes man, nu, aš vis turėjau visą laiką aukštas moralės normas, tipo, skeminti, nu, tik tiek skeminti. Ai, kad, nors pavadu. Bliam, aš dabar prisiminiau dabar, kad iš esmės esu vos net tuo vat, indus apsimetęs iš tikrųjų. Ką? Vaikų būdamas. Bet buvo, ar appsas kažkoks messengeris, bet nu, ne Facebook'o messengeris, neatsimenu, buvo Mirka. AOL. Kažkoks, jo. AOL messenger. Jo, tai vien žodžiu, reikėjo žaidimui membership'o. Tai žinai, nueini į website'o, susirindi kažkokios panos ten fotkių, ten porno. Bet tokių, kur, nu, ne per daug obvious. Taip, amateur. Jo. Tada kažkaip per tą messengerį galėdavai susirasti ten, nežinau, ar pagal šalį, kažkaip random žmonės susirandi, pradedi rašinėti ir tipo, viskas, užčiešini, kad reikia nupirkti to žaidimo membershipą. Tada aš tau atsiūsiu, žinai, nuotraukų. Tai aš kaip pagalvoju, ką tas senis galvoja, kur tipo, žaidimą kažkokį perka, tai tipo, jam čia ką tą pana parašo. Bet va, bet jo, kelis mėnesius pažaidžiu. Bet šiaip nėra nieko... Man atrodo, kad gamtoje yra labai labai mažai dalykų durnesnių už čiuvaką su stajaku. Tai čia kaip ir... Tai yra... kaip ir, čia, ir čia nėra šiaip skemas, nes jis gavo, ką norėjo. Šiaip... Taip. Viskas aš savo išteisinu, viskas o kaip, tai tu išteisini, o kaip tu dabar gyveni su tuo, kad tu padėjai vyresniam vyrui nusilengvinti? Svarbiausia, kad aš to nemačiau ir gerai. Nes jeigu aš ten četru lėčiu nebandęs, nes man... va tiek, man jau geriau ten smašina prie mirties būti, negu žiūrėti to tokį dalyką. Aš kažkada tai labai norėjau, kai buvo...
žodžiu, buvo kažkuriuo tai metu čigonai, kai Vilniuje labai ten reikšdavosi. Ir būdavo netgi spaudoj keletas istorijų, kaip jie ten apsuka žmonėms protą ir lieka, tipo, ir žmonės patys jiems atiduoda babkės. Ir man visą laiką būdavo įdomu, nes man labai patinka visokios psichologinės manipuliacijos, tipo, kaip veikia žmonių smegenys, žinai. Ir man buvo įdomu, nes tai yra masterclassas, kad tau žmogus pats atiduotų, tenais, ir didžiulėmis sumomis jos apiplėždavo, tenais, to žmonės, bet apiplėždavo tik tai tuo tokiu labai elegantišku būdu, kur tipo kažką tai tau ir tu ir stovi, žinai, tipo, ir lieki stovėti laikydamas maišelį. Ir einu aš Pilies gatve vieną kartą, čia prieš kokį daug metų, prieš tipo, nu, ten 7-8 gal. Ir vasara, ir prieina dvi čigonės. Ir tai pasako, duok, aš tau iš delno pabursiu. Ooh, Dear Diary, jackpot, davai. O man įdomu, žinai, gerai, tvarkoj, davai. Davai, babulė, einam. Nu ir jinai tenais man kažką, tai rusiškai, žinai, aš rusiškai suprantu. Ir tenais, vo, čia kažką, tai vyžu, ten, vo, čia kaip tu gyrė mane, faina, žinai. Ir sako, tai duok dabar man pinigų už tą būrimą. Nu, tvarkoju, aš atsidarau piniginę, o aš jau šau biznyje, žinai, tipo, aš jau vedu vakarėlius, aš pasiturintis jaunuolis, žinai, aš turiu, pas mane buvo, man atrodo, 400 ir tenais 50 ir čia litais, tipo, bet 400, 50 ir 10. Ir aš jie, ir 5, man atrodo, ne, 5 buvo kapeika. Nu, žodžiu, kad aš, ar, gal 10 aš jai žodžiu, kad jau taip jau... Kaip ir normaliai. Atseksiu jai, nu, kaip normal, už normalų bilietą, žinai, tipo, aš sudalyvavau šau, aš labai norėjau, bet aš žinau, kad mane turi to jau kažkada, tai nes jai tikrai neužteks. Aš jai duodu tą 10 ir jinai sako, davai, aš tau padarysiu, kad pinigų daug būtų. Ooh, baby, yeah, važiuojam. Ir jinai pasiema tas 10 ir taip, aš ten kažką tai, ten trina, ten kažką tai. Ir aš, ir sako, atidaryk piniginę, ir jinai mato, žinai, tuos. Ir aš matau, kad jinai mato, ir jau matau, kaip seilė tysta pas ją, jau viskas, jau jinai, žinai, target acquired, viskas, jau jinai, jau, nu, vat, o aš žiūriu, ir man toksai, uu, baby, tai vyksta, tai vyksta. Ir jinai jau viskas pamatė, ir kažką tai jinai tenai su tuo dešimkė, tipo, būrė, ir tik tai cept už pinigų, aš jai už rankos, ir jinai pradėjo šaukti, kad muša nėščią moterį. Mūšo nėščią moterį kažką, tai ir ant visos gatvės. Nu, biški gėda, žinai, bet nu ką, aš savo babkį tai netiduosiu. Nu ir aš ją taip hopt, prie, o jinai laiko tas babkės, žinai, tipo sugniaužus. Aš ją prie sienos prirėmiau, sakau, tipo, davai, atiduok. Sakau, atiduok gražiu. Žinai, ir jinai žoskai. Ir du vyrai kažkokie tai, tipo, pist ir pamatė ir atbėga. Nu, aš jau kaip ir teisinsiuosi kažką tai. Ir jie pribėga, tai bobai rankas tik tai hopt užlaužė, žik, atidavė man babkę, sako, viskas tvarkoj. Paleido tą moterį ir jinai, jos dviese buvo ir jinai ant manęs, žinai, tai prakeiksmais visokiai. A, čia tau tas. Galvoju, you can play that game, okay, let's go. Ir aš ant jos, tipo, ir, bet žoskais tokiais, tipo, kad tenais tavo vaikai trečią kartą išsigyvė, nu, žodžiu, tenais, tipo, nu... Rimtų prakeiksmų. Pasiliko 10 bent jau lydų. Ne, jinai negavo nieko. Jinai godumas pražudė Romą, broli. Ne. Jinai būtų galėjusi išeiti su 10. Jinai ėjo vabank, jinai negavo nieko. Ir aš ant jos pradėjau šituos prakeiksmus ir jinai kažkaip pasidavė, nes iš mūsų dviejų 50% žmonių tikėjo, kad prakeiksmai veikia. Bet kas jokinga, formulė gan paprasta, kur sakai, nori pažiūrėti, kaip čia psichologiškai, kaip kas veikia. Jo, aš tikėjausi. Arba aš užsiroviu ant labai netalentingos vagilkos, arba... Praktikantė. Arba pradžia. Praktikantė. Ne, bet vyresnė moteris, žinai. Jau turėjo, ir jinai, jau tokio amžiaus, kur tai, kad jinai nėščia bullshit, žinai, tipo, nu, aišku, gali susilaukti kokio nori amžiaus, bet ne, jinai nebuvo nėščia. Bet va, ir turėjau tokį, bet aš labai tikėjausi, kad man ten priburs kažką, tai aš netgi būčiau, jeigu mane būtų normaliai užbūrę, aš būčiau susimokėjęs tas 400 litų. Žinok, aš būčiau padėjęs 400 litų, bet kad man galėjo. Full program. Nu čia jau jos klaida. Aš kažkada filmavau
apie Benami dokumentiką. Ir buvo, tai, nu, aišku, gal ne čigonais pavadinkim daugiau tokio experience'o, bet šiaip su, nu, narkomanais iš tikrųjų. Kur ten variniai visą dieną su Benamiu. Toks maladės bičiukas šiaip buvo. Labai maladės, tai, nu, aišku, Benamis, bet visiek. Bet požiūris, jis linksmas buvo, tai man nesiskundė gyvenimą, tai tuo labai patiko, nes su daug ko bendravau, tai pas visus tą patį istoriją, kad ten kažkas nepasisekė, žinai, ten jie atsigūrė, ten gatvį, ten juos apgavo, jis, aš sako, man tai gerai, žinai, ten tipo, nuvarom į ten konteinerį, surandam kokių gerų daiktų, nuvarom į kalvarkės, tos daiktus parduodam, dar nuperka, žodės žmonės, kažkas ten palalitais gal tais laikais dar buvo, ten po pitaką, po čirką, nuperkas, tada jis varo į kazinkę, pasidvigubina, varo gerti. Ir viskas, čia jo visa formulė. Biznio planas. Ir tada vėl, žinai, iš naujo yra nakvynės namais, ten gali taip nemokamai, ten gali nusipraust, pavalgyti, jie apsirengęs gana normaliai, taip eina, sutinka, kad šiaip paprasų žmonės ant jų rėkia, taip pat pažiūrėkit, kaip jis atrodo, aš geriau už jūsų apsirengęs. Bet buvo, kad ateina visokie narkomanai ir taip pat tiesiog sako, nu tai mes jau paskaičiavom, kiek čia jūsų kameros filmuoja, kainuoja. Tai žiūrėjom, ruoškitės, atimsim, arba sėdi, pliamą, reikia dozės, sėdi, randa kažkokį metalą, pradeda laupytos metalus. Tai tie visi va tokie čigonai, tie nėra malonus dalykas. Narkomanai yra žiauriai baisu. Nes jie, va, tie yra žmonės, kurie neturi ko prarasti. Ten nepamatysi peilį, ten jau gali būti. Ne, jo, jie, o ką jie, o kas jiems gali blogesnio jau atsitikti? Susipažinau tada su to babatuku, to lietuviškas viskis, ar kaip jo vadina. Ai, tas paviršio šluostimo, tas... Ten lemba, kios keliose dar, gal net dabar pradavinėjo statyti, tipo, buteliukas. Turbūt, nu, gal panašaus tūrio kaip šitas, bet ten gal 8 laipsnių, kainuoja ten gal 2 eurus, ar ten gal, vat, jeigu litis, nu, bet ten kur jokinga kaina. Ir, nu, ten... Sako, pažiūrėk, taip, nusiema kipūrės, šiaip su mene žaizdu, ant galvos yra, sako, gali būti nuo šito, nes draugelis myrė prieitą savaitę. Nu, davai. Tai ten... Koks žoskačius. Bet buvo įdomu. Tada nuvarėm dar prie Maksimos bazės į miškus, jie buvo namą pasistatę. Taip, benamiai jau tokie draugeliai, plus minus. Ne visai benamiai. Bet iš nieko, ta prasme. Kur, nu, taip, biški medžio, biški kažkokio betono, biški šiukšlių. Ir va ten buvo, kad jau peilį biški pradėjo vaištintis, kažkokio panikė buvo ir jai neįpylė gerti ant to babatuko ar ko, ir jau pradėjo, žinai, su peilį banoti. Sako, jinai tu savo bahūrus prie tą savaitę nudūrė. Tai va, tokią dokumentą. Wow, tu į tokį reikalą buvai? Jo, ir tada, bet tada, va, norėjom, kad, nu, ten irgi su draugu Viteniu filmavom, tai... Neišėjo viską nufilmuoti ten irgi, nes, nu, ten pats ten už savo gyvybę, ten kovoji kartais, nu, ten žiūri, nes ten gali iš pasaulio ateiti, ten iš tikrųjų, žinai, žiūrėsiu, oblemą kraujuoju, hebra. Tai, tai šiaip ten tas darbas labai ten įspūdingas buvo, nes mano diplominis darbas buvo, tai ten 10, ten raudoną tą diplomą gavau ir dar po to kažkokiose ten parodos ar kažkur rodė. Ten girdėjau, kad ten visi... Tai yra kažkur tai? Ne, už privatinės, nes man tuo ir nepatiko, kad visi, nu, ten vertina labai teigiamai, labai įdomi ta istorija, bet man nepatiko, nes aš negalėjau, va, to, va, ką dabar pasakau, to perduoti, nes, nu, ten reikėtų turėti kažkokią dar papildomą komandą, kuri tave prižiūri, kad ten, nu, nenudurtų tavęs ir netimtų ten fotikų dar kažko, nes kalvarkėse irgi ten atsistojęs prie staliuko pardavinėti, ateina kažkokie su šunim, sako, čia dar, tipo, stovėsi, tipo, irgi visus pakasim, nešia kontrabandą po šito staliuko, tipo, eikit iš čia. Ir čia prieš, žinai, ten, kiek čia, 5 ten metus, kur galvojant, gal nevyks jau tokie dalykai, bet dar vis dėlto vyks. Tai vat norėjęs tą visą perduoti. Šiaip žiauriai įdomu, kad yra benamio, tipo, ta, nu, kad tai yra visa bendruomenė, jo, ir kad tai yra visas atskiras pasaulis. Ten vyksta, jo, tokie dalykai, ten sunku patikėti. Kas, pavyzdžiui, dar tenais vyksta? O, nu, miršta dažnai, aš. Jau, obviously. Jo. Bet jie miršta ir jie, kas jūs pasirūpina? Man niekas gan būna dragulį kur nors kūnus. Nes buvom nuvarę į čia va, netoli, kur čia dangoraižiai ir ten visokie, žinai, seni namai randa, jie kokią apleisę namą ten, žinai, apsigyvena, po to ten sušalo koks, nu, ar ten perdozojo kur nors. Ir viskas. Bet kas man pikčiausia, va, tai aš iš tikrųjų, žinai, čia gal kažkam nepatiks, kad nedalinu iš tikrųjų pinigų niekam. Kur, žinai, prašinėja. Nes iš tikrųjų yra visos sąlygos. Va, ta prasme, kai aš susidūrau su to, yra tie nakvynės namai, kur viską jie ten turi, viską. Tipo, gali mėgot, gali nusimaudyt, gali teliką, ten viską turi. Tipo, net ir intikų ten pasirūpintų telefonų. Svarbu jiem negert ir paso neparduot. Du dalykai. Ir ten visas galimybės turi. Ir jiem ten dar darbą surastų, viską. Tai, ir ta prasme, ir tie, kur čia skundžiasi, kad, žinai, ten viskas sugriuvo, viskas taip toliau, yra sutiktos galimybės, žinai,
vėl iš naujo kabinsi. Nu jo, atsitiesti socialinė sistema kažkokia tai yra. Ne? Jo, tik iškaip kai tą pamačiau, kad ten nėra taip blogai. Ir dažniausiai, manau, tokie, kur ten prašinėja, tai nu, ten kitos problemos, kad toliau ten gers, prasigers ir viskas. Žinai. Nu jo, Lietuvoje jau visgi nebėra to reikalo, kad kaip Indijoje kokioje, kur tu, jeigu tu gimėjai gatvėje, tai 99% kad tu ir mirsi gatvėje. Lietuvoje vis tiek yra kažkokia tai socialinė sistema, pakopos, per kurias tu perlipęs gali vis tiek kažką taip iš kitos pusės, jeigu tu neturi motivacijos, tai a ką tu? Bet ir dar prirenka jie pinigų, nesgi Vaidotas darė kažkokį video, ten Marozus vaidino ir su kažkokiais ten irgi benamiais jokavo ir sako, nu nemato ten spy camera filmuoja, sako 500 eurų per dieną ir jis surenka kiti. No. Jo, sako, kad susienėtis ateina 100 eurų ten numeto, tai ten kaip pagalvoji, žinai. Nu jo, svarbu gailiai tą daryti. Aš kažkada skaičiau, buvo labai faina knyga Manipuliacijos vadovas padarėjams piliečiams. Ir tenais buvo tiesiog pateiktos manipuliacijos technikos visokios. Ir viena iš jų buvo paprašaikų. Tai vienas profesorius. Toje pačioje miesto aikštėje vaikštinėjo vieną dieną. Ir ten, ne vieną, ten kelias dienas taip vaikštinėjo ir prašinėjo pinigų. Suvedė vidurkius, viską. Ir tada kitas 5 dienas vaikštinėjo. Ir prieš paprašydamas pinigų, jisai paklausdavo, kiek valandų. 25% pakėlė. Dėl to, kad tu įveli žmogų į paslaugų tau darimo, tokį, jeigu tu gali pasakyti, padaryti kažką, tai jam tipo, kas nieko nekainuoja, tada kita paslauga jau yra. Ir dėl to labai dažnas žmogus, kai tu jam duodi pinigų, tai jisai dar tada paprašo cigaretės. Ir tada dar, duok atsigerti. Nes tada žino, kad tai jau esi... Bet jau nemalonu, tada irgi daros. Nes manau, yra tokių buvo situacijų, kad kažką duodi, kažko padedi ir po to matai, kad negada. Jau pajaučia, kad tu jau geras ir tada viskas, varo. Jo, ir tada naudojasi tavo gerumo. Aš, pavyzdžiui, irgi neduodu. Kažkada tai. Aš vienas garsus prodiuseris, mes ėjome gatve, kažkaip tai tokia pasakė frazė, kuri man labai, labai, labai įstrigo. Priejo, sako, padėk. Ir sako, o kas man padės? Aš taip, o, teisingai, o kas man duos? Yeah. Ir aš nuo to laiko nebeduodu. Nors aš vieninteliams, kuriems tikrai visą laiką stengiuosi duoti, tai gatvės muzikantams. Ne, bet čia jau kitas, nes jis kažką daro, stengiasi, tame smėgė, tu kažką padaryti. Aš mėgstu, jeigu aš sustoju paklausyti, aš perku visą laiką biletą. Ja. Man tai yra toksai, nu, jeigu jau tu mane sudominai, tai aš turiu tau čia tas iš šaubiznio kolegiškumo. Ja, ar ten, žinai, kokia močiutė, kažkokia ten gėlytė, kažkokia smulkmena padarius, tai žinai, ten va, o, jo, gėlės irgi iš močiučių, pavyzdžiui, pakalnutės, viskas tarp. Ja, tai vat... Bet ir, žinai, būna, pavyzdžiui, žiūri tu į tas babutės, kurios pardavinėja gėlės, ir tu nežinai, ar jos gaus tos pinigus. Nes pagal visą tą sistemą, žinai, kaip yra, pavyzdžiui, tu, kad ir tu paprašaikų mafija yra. Kur vieni renka, kiti po to ateina susirenka. Nesgi kampai, tai jie irgi yra išskirstyti. Tu, jeigu tu esi benamis, tu negali ant bet kurio kampo nueiti ir rūbą gauti. Nu, vat įdomu, kaip su šito dabar, šiai dienai. Kažkaip nelabai ir matau dabar daug tokių, žinai. Mhm, išsivalė biški miestukas. Nu, bet yra tų... Bet jeigu žmogus paprašainišina, tai... Labai dažnas atvejis, mano, prisimenu, kažkada tai dar vaikystėje mama pasakojo, kad jinai buvo tenais toksai ir tvarkingai apsirengęs vyras ir jis priėjo ir sako, aš labai atsiprašau, kad turiu taip daryti, bet va, man trūkstant vaistų, va mano receptas ir tvarkingai apsirengęs vyras ir jinai jam davė, tenais pati nelabai turėjo, bet davė jam pinigų ir galvojo, kad padarė labai gerą darbą, nuėjo į darbą, sako, va, sutikau vyrą ir jisai pateikė man receptą ir jos bendradarbė. Receptą davė? Su rudom kelniam. Taip, sako, aš jau vakar atidavau savo visus pinigus. Nors aš pats esu prašęs irgi pinigų vienu momentu. Esi prašęs ką? Jo, bet čia tokia nestandartinė irgi, kad Amerikoje važiuoju ir pataikiau į mokamą kelią. Ir kad ten išvažiuotum, turi kapeiką, tai pasumės, žinai, į tą tokią valdą. Ir ten neturiu, ten bedu trūksta. Ir jau žiūriu kamštis už galą, ką žinau, ką daryti. Einu į kitą automobilį ir sakau, sorry, tipo, hebra. Čia reikia išvažiuoti, duokit ten kažkiek. Sakau, duosi telefoną, gražinsi kažkaip tas pinigų, jiems, žinai, nereikia. Bet visai. A, šitas nesiskaito. Jo, jeigu iš blogo, ne, gal.
Nu dabar nesenai Circle K kavą gavau nemokam iš esmės. Nes iš tikrųjų neturėjau iš už ką susimokėti. Iš esmės, ar tiesiog išėjai? iš esmės, žinai, iš man labai esmės. Primena, kaip kad būna, kai farai atvažiuoja filmuoti ir kai sako, man bus, ne, tai, o tai kodėl mušėte? Ne, tai gerai, ne mane bus, ne nachui siunčia, o kaip iš tiesų būna? Ne, buvo taip, kad žinau, kad kortelė yra 3 eurai ir noriu 2 kavas nupirkti, nes draugui reikia irgi pavaišinti noriu. Ir sakau, pažiūrėkit, turi būti nemokamai viena. Žinai, ten kažkiek ten nusipirkė vieną nemokamą. Ir kažkaip jis sako, kažką ten pažiūrėjo, bet jau aš supratau kažkaip, kad ne tą pažiūrėjo. Sako, tai gerai, dabar už vieną susimokėkit, tada tą kitą nurašysim. Gerai, susimokėjau už vieną, ten dar šokolduką kažkokį. Sako, dabar dėkit tą kortelę, tipo už antrą. Nurašyti reikia iš kortelės, įdedu. Sako, tai neturit jūs antros. Sako, tai apgavot mane. Sako, aš neturiu pinigų, dabar prasme, kaip aš jums virksiu tą kavą. Ir ten biškai pasiginčiom, kad aš, žinai, labai užsiciklinu ant to, kad mane apgavo. Tada matau, kad jau užsiknisot gerai imti, sako, tą kavą yra iki šiandien. Tai va. Turi suktis. Nesisuksi, negyvensi. Nu, čia buvo kelios dienos, sako, sunkesnės. Nesuvaikščio pinigai, matai, aš investavau vis dėlto į tą bitcoiną, nenorėjau čia sakyti. Čia yra geriausia frazė, kurią tu gali išgirsti iš žmogaus, kuris tau yra skolingas pinigų. Ne, matai, jau iš manęs išėjo, dar tiesiog pas tave neįkrito. Tris fucking dienas. Lemba, yra buvę iš tikrųjų. Nesu įkritimu, bet... Pas mane prodiuseris vienas yra buvęs, kur... O Jėzus, pas jį visą laiką, jeigu kažkas tai gali atsitikti, nu, vat, kaip sakau, kažkas, jeigu gali blogo atsitikti, tai vat jam atsitiks. Aš galvoju, ne tas pats, koks prodiuseris. Ne, matai, čia, blėt, stėlį, žinok, čia buhalterė, supranti, čia primakliavoja, čia dabar yra čia toksai, tai tiesiog, čia, blėt, stėlį. Pas jį vyras buhalteris. Kur labai nepatinka, kur tiesiog tu realią priežastį pasakyk, gal tu palauktum, dar viskas sakė, žinai, bet ten, kur jau matai, kad... Ne, jūs ten, blėt, žinau, čia, taip, tiesiog gavosi, kad... Tu uždirbi, salės pilnos, tu uždirbi. Nu, čia tiesiog, supranti, čia buvo, čia tas keitėsi įstatymai, čia tokie... Nežinai, apie ką kalbu. Nesi girdėjęs taip kalbančio žmogaus, nesi vienas ant Lietuvos taip kalbu. Aš žinau, mano draugelį vieną, kur... Realiai galvojau, kad draugas, kur paskolinau draugui pinigų, bet kad viskas legaliai būtų tą vekselį dar pasirašym. Kur atrodo, nu blemą, neapsigausiu, nu blemą, yra dokumentai, nusifotkinau, tipo, ir doką, viską. Praeina ten, tariamės gal ten mėnesis ar du, praeina ten, nežinau, jau kokie 3-4 mėnesiai, žinai, jau žiūriu, kad ignoruojas mane. Ir galvoju, nu, ignoruoju, okei, paduodu aš tada į teismą, kad man tada skaičiuotų tos ten antstolius kažką. Nu, sančiu, aš tam teismui dar ten už tą prašymą kažkiek dar susimokėjau. Atsiunčiu atgal atsakymą, tai čia niekas negalioja, nes jis taip išsiregistravęs iš Lietuvos. Žiūri, jis jau Danijai sėdi, nebe Lietuvoje, neturi adreso lietuviško, tas vekselis negalioja, tada irgi supratau, kad po čia... O kaip gali negalioti vekselis? Va, tam esmė, kad jie neturi, tipo, kur siūsti po šaukimo, tai vos net ten reikia ten, kokiam ten, nežinau, ten ai, į Danijai ieškoti. Tada turi tipo, kreiptis civilinė tvarka, bet čia bet neįsivizuoju, kaip, bet jo, tipo, kad... Sounds like bullshit. Eik tu savo, jeigu, tipo, tu... Jeigu tu išsiregistruoji iš Lietuvos, tai tavo skolos nu, nebėra kaip išieškoti skolų. Bet už to, nu tikrai, va, buvo, va, aš nežinau, sekančių, žinai, žingsnių, kažkaip turbūt yra kažkokie rimtesni dalykai, bet matau, kad ten užtruks, tai praėjo kokią metą, bet gerai, va, vis dėlto, dabar viešumas, va, tokioje vietoje gelbsi, nes parašiau gražų postą tada į Facebooką, nes gal, sakau, blem, žmogus dingęs kažkur, bet kur nieko nesakau, nei apie skolas, gal dar paskolinti reikia, gal neturi pinigų, netrašo, gal kažkas nutikė. Gal galite padėti jam perduoti, jo, kas tai jis tada, pažįsta. Tada per pusvalandį gavau pinigus į sąskaitą. Oi, tai labai greitai. Aš man atrodo, nesu, aš esu kažkada tik grasinęs kažkam, tai kad tai padarysiu. Bet taip galų galiai ir neatidavė man. Ai, sakau, eik na. Na, nu, kai aišku, tu neinvestavęs daug tavo. Lengva mojuoti tais pinigais. Ai, ne, nedidelė suma buvo. Tiesiog aš pagalvojau, kad man dabar ten kažką tai, nu žinai, o priedo aš nepasirašęs nieko. Tai. Kažką tai, bet... Bet vat ir su to pasirašymu atsargiai čia reikia, ten irgi dar pasidomėtais įstatymais, aš čia gali papult, kur atrodo padarys viską teisingai. Gausius, kad tu jam skolinkas. Ja, ja. O ten žiūri, deda stories Instagram'e, Britva nusipirko Dana, good life, only good vibes, hashtag. Iš mano pinigų. Iš mano fucking pinigų.
Norbert, žiauriai, ačiū, kad tu atėjai. Ačiū, kad man pavėdėt. Čia kažkaip tai visai, tu man patinki kaip žmogus. Žiūrėsim. Kai atiduos teisės, praveš. Nu. Gerai. Bet jau reiks atsargiai važinė dabar. Kažkaip, bet manau, nesigaus. Važinėsime labai labai atsargiai ir tikrai nedriftinsim. Ant sniegučio. Kokį? Jums patinka važinėti ant sniegučio. Gerai, viskas, baigiam. Ai, pala. Ne, nebaigiam. Tau gera dovana padarė rinkinį. Super, ačiū. Čia tave gal netgi praveš kažką. Arba aš pravešiu, gal irgi jo vežė ne kartą, dar galės pavežiuoti iš tikrųjų. Smagu. Ir tau rankšlastis. Greitai džiūstantis. Ačiū. Kad neišeitum tuščiom. Top sport, top sport. Top sport kazino, lošimo automatai. Top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus.